Yeah, welcome back. Žodžiu, kas ką tik įvyko. Op. Nu va. Blet, tai ir nusilaužo, ne savo studiją. Ta atsuk. Pada, dabar reikia biškį... jo, tu gali taip. Kalbėsit čia šitą. Gerai, visas veikia, viskas gerai. Turėjom biškį bairių su technika. Vėl vyko mūsų techninis stebuklas ir aišė maldą su pusė. Tikrai gan gerą podcast'o, išgėrėm visus gėrimus viską ir man užsilinkė techniką. Jo, gal, gal, dabar bandom iš naujo. Ne kameros. Šnekėsim tom pačiom temom, bandysim apsimesti, kad reaguojami tai pirmą kartą, bandysim išlaukti, kiek įmanoma realesnį juoką. Jo, jeigu rezime mūsų... pirmos valandos su pusė, ką mes pašnekėjom gero, kas buvo čia tokio quality, ką reikėtų pakartoti? Šiaip nežinau, mes visą laiką atsisėdom ir tiesiog šnekam, bet kokius vėjus, nu tu ten turi kažką susirašyti. Nieko. Ir tada valanda prabėga. Man labiausiai buvo gaila, kad mes... Aš ant kiguolio, kaip visą laiką profilaktiškai pastumiau, jis debilas. Mes apie rudoką šnekėjom. Apie rudoką, bet... Linksmiausias tai buvo rudoko. Linksmiausias buvo rudokas ir aš nebepakartosiu reakciją. Jis galėjo išrašyti, nes pirmos 10 minučių. Jau nebe. Nebe. O tai kodėl tu neišsaugojai? Turėtum bent jau Ir turėtum apie rudoką dalį. Turėtum apie rudoką dalį. Ne, apie rudoką pašnekėjom 15 minučių kažkur po jau buvo. Tai rudokas... Aš bandau savo pateisinti dabar. Jo Instagramas yra nepakartojamas. Reakcijos į tą mūsų temą nepakartojamas. Rudokas yra geriausias Instagrameris. Va, shoutoutas. Tai va. Ir dar kažkam shoutoutą ir esi skolingas savo broliui. Jo, aš esu skolingas. O, va, šitą tai padėkos. Shoutoutas mano broliui, nes jis jau pradėjo mūsų pagaliau rent Patreon'e. Tai ačiū Tadui Grimaliui. Tadui Grimaliui yra shoutoutas. Kur man tas toks būna, Tadui nieko nepamiršai, tipo, nereko. Bet nema, reikėjo tiek ilgą laiko sulaukti, kur tu pradėsi kažką. Kaip sakas, ai ne, nieko Patreon'e, va, remiam už šimtą, žinai. Ne, aš pastebėjau, kai jis tipo pradėjo remti. Bet aš jam nepadėkau kokį mėnesį laiko. Nors, tipo, prasilinkė kiekvieną dieną. Jo, jo, jo. Ir jis toks vis laik pitakiai sumačia, toks šoks, nu, aš pakui nainu. Tikras brolis. Čia už tai, kad jis vyra vyresnis ir už, tipo, mane parindo, kai aš būdau jaunesnis. Mai, man tai įmink, kad tie šūdą atneš laimę. Į ką aš padariau, aš įmindau. Nu, bet va dabar, žiūrėk, jis tą finansiškai remia, tai labai gerai. Ačiū, broli, išgyvenu. Čia už tai, kad miniai šūdus, nu. Jo, žodžiu, jeigu minkite visus šūdus, bus daug laimės. Nu, tik neminkite tokį šūdą, kurį man tas ką tik įmynė su savo... Ei, jie girdė. Su savo garso įrašais. Koks tavo yra buvęs didžiausias failas? Mano yra, beje, absoliučiai nejuokauju, va, žiauri geras, šiandien apie šitą nekalbėjom, nu nėra, žiauri geras, bet lygi, jeigu bus chujovas. Žiūrėk, aš dabar esu išleidęs pat naujausią video, išleidau jį 15 minučių prieš čia atvažiuojant, ten bus pačioj pradžioj toks vienas segmentas, kur aš pasakau ten labai greitai, aš nusipirkau šitą mikrofoną ir aš rodau tą mikrofoną ir jis neveikia, tai koks buvo bajeris, aš įrašinėjau tą, kai aš įrašinėjau Europos parlamento tą video, apie Europos parlamentą. O, koks šį video? Nu, tai va, tai kai tą įrašinėjau, aš įrašinėjau su nauju mikrofonu, kurį aš nusipirkau, ir tai yra prisegamas toks jau lavalier, nu, lapeltas mikrofonas, čia prisegamas, ir aš įrašinėjau jį, ir atrodė viskas gerai, pasidariau porą pavyzdžių, porą semplų, ir viskas atrodo veikia, ir tada įrašiau, ten buvo maždaug valanda medžiagos, grįžtų iš savo ten studijos ofiso naktį, grįžtų pareičiais 5 ryto namo, įsijungiu kompą, įsidedu SD, nu, įsidedu kortelę ir tiesiog nieko nėra, tiesiog neįsirašė garsas, tiesiog tik vaizdas. Tai aš, kadangi žinodamas, kad tą dieną, 3 valandą aš turiu paleistą video, 5 ryto aš neturiu medžiagos, nu, nepanaudojimą, aš tada iškart pasiėmiau savo tą Rode, tą mikrofoną. Kaip pas Oskarą. Jo, tą pasiėmiau ir tada iškart šoviau atgal į studiją 6 ryto. Dėl to aš ten dar porą tokių istorijų buvo, kad aš ten 4 dirbu, ten apie 5 išėjau iš ofiso, paskui aš jį iškart grįžau, nes aš visa mano, visas garsas neįsirašė. Taip. Ir aš tik iš naujo ekspromptų įrašinėjau. O tas garsas, kai savo bimbarką daužėjai, kai kvietėjai patelės ten, iš tikrųjų tavo garsas buvo? Ne, ten buvo kažkoks... Tavo penis mažas reiškia. Ten buvo slap. Periripipim. Didididididi. Ten buvo... Šitas galėjai irgi neįsirašyti, ar ne dabar? Tai pasižiūrėsim gal dar iš šitas neįsirašyti, nesidžiauk iš anksto. Bet ten buvo tiesiog kažkoks garso efektas slap. Ir viskas. Neklaus, kodėl aš buvau matęs tokį video. Bet pasiklausė mane žmonės dėl šito vat konkretaus dalykų. Ar ten iš tikrųjų daužosi tavo šitas? Taip. Tai klausė, kokių virš 10 žmonių klausė. Tai ne, ten yra slepas paimtas. Žmonėm rūpi. Nes yra video, kaip bičas su Spider-Man'o kaukė. Nieks nematėt, ką aš blogai žiūriu, ne? YouTube'iai.
Mokomasis video. YouTube šiaip vis pirma noriu pradėti nuo to dalyko, kad YouTube gali rasti visko. Nu, YouTube... Jeigu yra ten, gali ten pažymėti, tarkim, mes įdedam savo podcastą į komedį sekciją, nes tai jokinga, ne? Ai, tu susiparinęs, man atrodo, sėdė galvoje, eina šiek čia antrą kartą ir aš net podcastą, net kompo užsidaręs. Tai va, jeigu ten įkeli kaip education, kažkas tokio, ten gali įdėti, aš du kartus gimdymą mačiau YouTube'ai, irgi. Tai, bet jisai dažniausiai bus N18, age restricted. Tai pavyzdžiui, jeigu tu turi profilį, kurio yra metai parašyta 18 ir viršų, tai tu gali, taip, tai tu gali labai daug dalykų YouTube'e rasti. Taip, taip. Pavyzdžiui, YouTube'e... Žindimas yra... Jo, bet čia nėra... čia irgi nieko, bet pavyzdžiui, yra kažkaip yra toks realybės šou, ar tink šiaip Naked Attraction, ar kažkas tokio, yra realybės šou, čia Britų. Kur du, ne? Ne šitas, kur du panas abiršų saloj kažkai, ne? Ne, ten esmė yra tokia. Kad visi nogi. Kad tipo visi nogi, jie būna uždengti tokia, kaip, nu, tokioj dėžiai ir jinai yra vis keliama šiek tiek ir tu veidą pamatai paskutinį ir tu ten turi rinktis, grinai iš nogo žmogaus, turi rinktis, nu, atmetinėti, nu, čia toks kaip bachelor, ar ne, tas viengungis, bet tu turi atmetinėti žmonės pagal tam tikrus, nu, tiesiog fizionominį, pagal žodžiu. Nuoga kūna, tik paskui, tik ant pačio galo pamatai veidą. Ir va tas realybės šou, visos serijos jo, yra YouTube'ai, bet tiesiog tu užeisi ir jas matysi ir tau jas pasiūlys tik tuo atveju, jeigu tu esi 18 ir virš. Ir ten tiesiog visiškai nuogus žmonės, nuogus pilnai iš 100%. Ir dar HD. Aš rugsėjo 11 video žiūrėjau irgi, bet reikėjo prisilauginti. Irgi visi restriktinti. Ai, gali būt, nes nu, man jie irgi pasiekėmi lengvai, nes pas mane 18 plus profilis. Nu, YouTube'e nu, pilnai yra viskas. Tai YouTube'e iš tikrųjų yra daugiau negu kiti, gali galvot, kaip ir sakai, yra ir gimdymas 100%. Jis tiesiog yra restriktintas ir yra po education. Nu, ja. Esu matęs žirafos gimdymą. Jo, aš irgi. Tiesiog iš 2 metrų vaiką numet ant žemės. Taigi dar... Jinai nepritupia, kai gimdo. Ne. Jo. Tai žinau, kad jeigu žirapa atsigulia, jinai neatsistoja pat. Aš tai kaip jinai atsistoja? Ar... Ja pakelia. A, kitos turbūt ten kaip... ne, bet rimtai yra, kad žirapa, dėl savo ilgo kaklo jinai neatsistoja. Jos niekad... Tipo, jos nėra taip, kad gerai, einu miegoti ir pyst atsigulo, ne, žirapo, taip, į krūvus. Tai yra reklysgi miegodamas neguli, ar... Nu, gali tipo... būt, taip, tikriausiai, bet ar... žirapas... Tu taip pasakai, kad, tipo, ei, tai ką, žirapas neguli, ne, žemės. Debilė, tu aišku, kad reklysgi miega. Neit Bargatė dabar turi, nu jiems pešilio, fieną bairiką, sako, tipo, jisai pamatė negyvą arklį, tiesiog gulinti ant žemės. Ir, tipo, kad žmogus augino arklį ir sako... Sako, tu kaip perki arklį, tu negalvoji, kad tai ateisi dieną, nes kai tu turi, tu negali tiesiog to arklį, kol vaikai nebus namie, to arklio tipo išmesti ir kitą paimti ir sakyti, va, čia tas pats arklys. Ir jis visą turi achujeną bitą apie šitą, tipo, kaip jisai... Tipo, nėra toks paprastas katės variantas, o ne, kur, tipo, nu, nors čia pakeisiu, ne, yra sako, negyvas arklys pas tave. Jeigu tave draugas pakvačia patraukti negyvą arklį, sako, būk pirmas, jis sako, bėk pirmas ir imk už galvos. Sako, patrauk negyvą arklį. Jo, sako, nes tie, kurie po to ims, kitas vietas, sako, tegul sprendžia padės iš kurimą. Nes mes kažkada su broliu, kai buvom mažiukai fulę žaidėm kambarį ir mama turėjo orchidėjų nusipirkus, visas turėjo pražydėt. Ir brolis taip žiauriai spyrė į gėlį ir nukrito, nu, tipo, pumpurai nukrito ir mes galvojom, mums pizdabus. Tipo, mums pizdabus nuo mamos, tai mes su super momentais priklijavom tos pumpurus atgal prie gėlės ir vis tiek gavom paskui pizdinės, nu, pastebėjo. Tai čia, vat, čia prie žirafų. Prie žirafų ir arklio, kad čia, negali pakeisti arklio, žinai, nes, nu... Čia į gamtos rubriką. Grįžtam prie žirafos, aš mačiau Instagram'e video, kai kėlė žirafą Afrikos tie visi... Urėdai. Urėdų. Urodai. Urėdai. Nes jinai pati neatsikelia per didelio kaklo, nes jis yra per sunkus. Tai va, viskas, tiek norėjau pasakyti. Ai, gerai, nu žiūrėk, va, tai gamtos rubrikoje mes šiandien kažko naujo išmokome. Taip, ar matai Planet Earth? Planet Earth? Taip. Čia kažkas dokumentinis filmas, dokumentika. Jeigu kalbant apie gyvūnus, ten žiūri gerą dokumentiką, siūlau pažiūrėti. Ai, ne, jau čia nemačiau. Čia dabar ta pati naujausia, kur yra. Nu, aš ten... dabar, žinok, bandau surasti laiko pasižiūrėti. Nu, dabar aš visai neturėsiu laiko, nes, vat, sakau, ką tik išleidau vieną video, dabar darysiu STT. Bet aš labai noriu surasti laiko pažiūrėti Černobylį. Nes visi sako, kad... Ahojienas. Visi sako, tu žiūrėjai? Visiškai ten... Nu, dabar 3 serijas, ne, šiais. 11, aš nežinau, dabar turi būti... Yra dvi nuomonės. Airdas sako, žiūrės dabys, kiti žiūrėjo, sako, ne.
Neradau nei vieno žmogaus, kuris sakytų, kad... Nu, taip, jisai kol, nėra... Kol kas nesusidūriau su nei vienu žmogum, kuris sakytų, kad serialas yra mažiau nei tobulas. Ta prasme, aš tą temą... Aš labai daug domėjau iki tol čia Černobylį. Beje, aš apie Černobylį, kai pasakė, kad išeis tas serialas, tada aš pažiūrėjau trailerį, tada aš pamačiau, kad aš gyvenu ten pat, kur viską filmavo, Fabioniškėse. Tai man labai gražus rajonas, ten filmavo Černobylį. Tai va, tai aš iš karto labai susidomėjau visų įvykių ir pažiūrėjau gal kas taip vienu prisėdimu 5 dokumentikas ir dabar man vat, laukiau to serialo ir jis išėjo ir dabar visų nuomonės yra nerealios. Tai. Tai vat būtent tas ir numušė, ką mano draugai turėjo menį, kad jie prieš tai matė daug dokumentikos apie Černobylį. Tai kad turėtų komplimentuoti. Nu, bet, nu, sako, nėra tas kažkoks labai... Įspūdin, nu tipo, žiauriai zaibys, okei, okay, nice, bet ten, kad būtų geresnis už Game of Thrones, ten muša viską. Man tai, pažiūrėjau, yra dėl to visiškai tobulo, nes jie parodo visiškai tiksliai, ko nieks nerodė, kad iš vidaus sprendimus, kaip priminėjo, kad ta tvarkyti dalyka. Ta prasme, jie viską nuo iki išsinagrinėjo ir rodo, kaip, netgi aktoriai žiauriai panašios į tos tikrus žmonės, kurie buvo. Nes, pažiūrėjau, mano draugai dabar pažiūrėjo tas tris serijas ir sako, visiškai nerealu, ir sakau, tipo, nu gerai, pažiūrėjau, ir, nu, aš sakau, man realiai, kaip ir, nu, realiai tokio serialo nelabai suspoilinsi, jeigu tu žiūrėjai, nu, dokumentiką. Taip, taip. Nesprokto. Bet, žinai, jau kaip tik mano draugė, žinai, jis tipo sako, nu, tai aš ten klausiu, kuo pavyzdžiui, pasibaigė trečią seriją, nu, tipo, kaip, vat, kadangi nėra... Ko intriguoja? Kadangi aš, ne, nu, kuo pasibaigė, pati serija, tiesiog, kuo baigės, okay. Kokioje stadijoje, sakykime, ar ne, įvykio. Tai, sako, tai, žinai, ir pasako, sako, kad ten, va, ten trys kažkokie, taip, trys žmonės eina po to reaktorium, kad išleis ten vandenį. Ir aš galvoju, aš va, šitai iš dokumentiko žinau šitą, nu, tipo, faktą, kad ten ėjote trys žmonės, ten daryti tą ir aną, tai tas yra man kaip tik žiauriai įdomu. Ir kaip suprantu, pats serialas yra taip pastatytas, aš nežinau šito, bet nu, tu žiūrėjai, jis taip pastatytas, kad serialiai kaip ir neturi kažkokio protagonisto, ne? Nu, nėra kažkokio pagrindinio. Netgi, pavyzdžiui, jo, nėra, netgi, pavyzdžiui, kai buvo pora vietų, kur buvo lievas apšvietimas, bet jie darė specialiai, kad atkurtų tikrai, kai buvo. O ne, kad niekada būtų holivudinis, žinai, kad viską matai, ten įeini požemis, viską matos, viskas. Ne, jie darė būtent su tais tikrais prožikais, kiek matosi, tiek matosi ir viskas. Geras. Nice. O čia iš tikrųjų buvo, čia dabar ne su serialus yra, bet su Černobyliu, kad kai jis sprogo, tai buvo viskas. Ar jie iš tikrųjų bandė taip nuslėpti, kad čia nieko nebuvo? Taip. Pirmiai išgirdo švedai ir suomiai. Jie, man atrodo, iš viso pastebėjo, bet iš kerpivos, ar iš samonų. Jo, taip, iš samonų. Po poros dienų ar po savaičių? Po poros dienų. Nu, kai man kitus sėdi tose reaktinių, tose mokslinės institutės ir tavo tos dozimetrų rolo... Jo, atsak, tarp. Aštuonis kažkis. Ir tai, ir tipo, Ignalina, jum good, jo, tai, good. Tai ten vienoj serijai, sako, tai čia, jo, sako, tai Ignalina, šitą... tipo, sako, ne, jo, tipo. Jo, viskas gerai, ten skambina, nieks nekelia. Bet, ne, taip, aš sėdi, vat prie stalo irgi geria ten, kai Red Bull'i, na, iš to nebuvo, žiūrėk, dvai, nuslipam šitą, nieko nebuvo. Ne, bet ten, kaip tu gali, tipo, ne, bet, žinai, esmė, kad iki šiol nėra net aišku, tiksliai dėl ko sprogo. Jo. Ir tie mokslininkai, ten ahojeni mokslininkai, jie patys, jie būdami tam, toj reaktiniai, jie nesuprato, kas sprogo reaktorius, jie negalėjo patikėti, jie, okay. Nu, sako, naik, pažiūrėk, vienas bičias nuėjo, pažiūrėjo, grįžo visas beveido, nes ten tiesiog, nu, sako, tu čia kažkas, tai chuinė, tipo, yra. Ai, ugnis, bretam, čia kažkas. Kažkai aš pažiūrėjau ir norėjau šiandien to, kad ten buvo gaisras kažkai vieno iš patalpų, kad ten tas išsitaškė, tai, nu, tipo, ne. Tai, bet aš tiesiog manau, kad tai visų pirma yra informacinis vakumas, tai nebuvo jokių, nu, ten, ta prasme, nebuvo kaip keliauti informaciją. Gerai, žiūrėk, come on, Sabonis tik po 2 metus, žinok, kad pažaukė mėjį. Aš tam šiais pažaukės per 2 metų tik sužinojo. Nes nieks nesakė. Kaip liūdna. Aš nežinau tą faktą, tipo, tikrumą, bet yra senas kažkoks laikraštis, kur buvo iškarpa įkelta ten iš 90 metų. Pekin sėdi, tipo, ką tu čia veiki? Ką tu čia veiki? Kodėl tu čia sėdi? Tai ką aš negaliu? Tave NBA pakvietė, kada? Prieš 2 metus. Oh, shit. Jo, tai va, nu ir tuo metu, bet kokiu atveju ten tas propagandos variklis buvo visam gražume, nu tai jie kažkai, ir dar plus labai labai mažai žmonių apskritai suprato, what the fuck. Nu, ta prasme. Nes teoriškai jis negali spokti, teoriškai tu gali tik išlydyti. Jo, kažkaip taip. Ir, žinai, taigi ten žmonės, ir kurie ėjo ten tą stogą, nu kas ne, taigi jie tiesiog, nu, tipo, sako, nu, čia žiauriai pavojinga, bet jūs įeikit. Nu, taigi jiems nesakė, jo, man rodos, kiek aš prisimenu. Varė čia visin gaisro tiesiog. Jo, tegu stogas biškiai. Ne, bet kurie nurinkinėjo detalės radioaktyves, nuo viršaus reikėjo. Jo, kai jau sarkofagą reikėjo statyti, reikėjo pirma numest detalės, taigi jiems tiesiog, tipo, ten, žinai, pasakė, nu, čia, jo, pavojinga.
juokinga, bet jūs tiesiog įeikit, turi kiekvienas po 15 sekundžių, numetat... Ai, ten tipo šiupelį pagabina ir bėga. Vieną šiupelį ir bėgi ir tada ten gauni... Jo, jo. Ir tada ten panašiai. Ir tada tu ten gauni kiek? Pusę valandos, kol ratas apeis, pusę valandos, man atrodo, pailsėt. Tada vėl tu išeini vieną šiupelį, numeti nuo stogo grįžti. Ir paskui iki gyvenimo galo tavo šikna. Nu, ta prasme. Taigi, jo, yra vidiki, ten dreba rankom. Nu, tipo, dreba rankos. Jo, ten, tipo, eina valgyklą pavalgyti ir visai ir. Ten visiškai jiems prastai. Bet ten, kur iš tikro, ten rodo, kaip tie ugnigas, ten tiesiog žmogus ant tie gavo rodėti, kad veidas, nukrito, nuėjo veidas. Jo, tiesiog, tipo, beveido, jo. Nusiminėjo, Žis, tai... Kaip? Bet tai geras šiaip serialas, jo. Bet ten, tos, tai įsižiūrė, tai gerai yra... Ten, netgi, bet, ir sakau, pagrindinio veikėjo ten kaip ir... Jo, ten, tipo, ne, ten toks apie įveikį labiau. Ten yra pavyzdžiui, pora, kaip jie, pavyzdžiui, kaip ir Bohemian Rhapsody, kad padarė viškį netitikimų, kad serialui geriau, bet nu, taip, patys, ten po serijos pasako, žiūrėkai, čia tipo, tas mokslininkas, jis iš tikrųjų negyveno, čia mes sujungiam 100 mokslininkų rusų į vieną, kad tiesiog parodyt būtų įmanoma, nes neįmanoma parodyt 100 mokslininkų pasaulio. Čia geras. Tai sako, mes sujungiam į vieną ir biškį padarėm netikroviškų dalykų. Ir kad vienas bičas žino daugiau negu ten visi, ne? Čia kaip buvo tame filme irgi No Pain, No Gain, jeigu pamenu. Nepamenu, aš matai... Aš turbūt gal žinos to. Čia su Wahlbergu. Wahlbergu, jo, kur ten irgi sujungia du tikrus veikėjus į vieną, žinai. Čia kur plėšė kažką, kur buvo sporto klubas kažkas. Ten kažkas su sporto klubas, Wahlbergas labai susikačialinė. Kur buvo tas jaudolis, kur geria moterų pieną. Jo. Daugiau proteino. Aš tokį filmą tikrai mačiau ir tai viskas yra tokia Miami Vice setting. Taip. Bet aš nepamenu, apie ką filmas, aš pamenu tokį filmą. Tai ten irgi tipo bodybuilderiai. Ant tie chujovai gyveno, kad jie sako, reikia, tipo, tas bičas turi šaibų, tai mes jį pagrobkim ir tipo, iš jo viską pasimkim. Jis buvo žydas labai skupas ir jis nieko netidavė ten. Nu, žodžiu, filmo tokia esmė, ką aš norėjau pasakyti, kad jie irgi, tie režisieriai, kurie į filmo sujungdė du veikėjus į vieną. Tai gal geresnės istorijos. Gladiatorius yra iš ten 100 veikėjų istorijos sujungtas. Tai... Gladiatorius? Jo, ten visi įmanomi, pasiėmėme geriausius faktus. Tiesiog sudėjo vieną. Game of Thrones drakonas yra visi Lietuvos valdančiųjų Seimo nariai sujungti. O tu žiūrėjai Game of Thrones? Ne. Aš esu matęs pirmas penkias serijas. Manęs viškai neužkabino ir aš jo nežiūrėjau. Bet aš tiesiog, bet man patinka dabar community? Stebėti... Ne, community. Viškai nepatinka man community. Ir aš, ne, tiksliau, su Game of Thrones... Su Game kokia nepagarba? Žinai, kokia davo didelį kiek gerbėjų prarasi? Ne. Man labai nepatinka, aš nežinau, kas man labiau nepatinka dabar socialiniuose tinkluose. Kai išeina kokia nors nauja, dabar jau nebeišeis, bet kai išeidavo kokia nors nauja Game of Thrones serija ar sezonas ar panašiai, žinai, visi socialiniai tinklai, Instagramas, Facebookas, viskas, jie ten pilna memų apie tą serijas, apie tą serialą ir aš, nu, aš viską einu, aš nieko nežinau, nieko nesuprantu, kas čia per veikėjas, koks šiek nes, tas nervina, nu, nes yra toks tiesiog perteklius informacijos, kuri man yra nu, nesuprantama ir aš dabar tikrai nežiūrėsiu ten 7 sezonų, kad suprasi šitą memą, nu, bet tipo, aš turiu jį praeit. Bet tai visas tas mane labai nervino. Iki tol, kol nesusiformavo ta tokių besinervinančių bendruomenė. Mhm. Ir dabar, aš, kaip aš sakau, aš nežinau, kas mane labiau nervina. Ar tie ta Game of Thrones bendruomenė, kurie ten žiauriai hypinasi, nu dabar jau nebesihypina, bet hypindavosi socialiniuose tinkluose, ar lygiai tokia pat didelė kompanija žmonių, kurie tipo, aš nežiūriu Game of Thrones, manęs tipo, maždaug man neįdomu ir prie manęs nelyskit. Nežinai, atsirado ir tas negatyvas, kuriam šiaip aš turėčiau priklausyti, bet jis toks pats užknisantis, kur tipo, jūs tiesiog stumėt tą patį brūdą tik į kitą pusę maždaug. Nu, ja. Aš nežiūriu, man neįdomu ir čia išvis taip. Tas pats kaip ir su Šimonyti ir Nausėdo. Visiškai teisingai. Nu, taip, viens ant kito, blėt, stumė. Jeigu tu, blėt, ne už Šimonytą, o pizda yra. Senit, tu duchas esi. Nu, aš balsavau Šimonyt. Nu, aš tą norėjau pasakyti, kad žmonės negalvotų. Taip, aš irgi balsavau Šimonyt. Bet žirafa šiaip mėga. Va, matai. Bet jos žiūrėk, kaip miego, jos nepadeda kaklo ant žemės pilnai, blėt. Jeigu ant šono, ne, atsigūrėjau to, negali. You are fake news, my friend. Not fake news. Look at that, bitch. Taip, jeigu šono nukrita. Taip, jeigu padėsi kaklo, taip, vis laik googlinai šitą žirapą. Jis jau vieną podcastą įrašė. Gerai, kiek dar minsit man ant mano... Tai minsim. Tai va, tai... Aš jaučiu, kad ir ten Černobylė taip pat buvo, kur tiesiog bičas viską gerai padarė, bet ten technikas įspisa kokią nors, žinia, kur jis paspaudė viską kaip turėjo. Jo. Delete. Ir paskui visi jį... Jo, varau iš čia.
Tai va, Game of Thrones aš nežiūriu ir, nu, bet sako, nežinau, kas mane socialinės tinkluose labai užinsia, bet man tikrai labai patiko iš paskutinio sezono daug visų tų memų ir nesąmonių, kur ten buteliukai, visokie paslėpti scenose. Atrodo, kad labai skubėjo, jie filmuoti, oi, ten seniai tikrai paskui, labai skubėjo. Ir paskui aš žiūrėjau apžvalgas, nu, nes man tiesiog toks kaip ir įdomu, tokia biškiai intrigėlė, žinai, žiūrėjau įvairias apžvalgas, kur žmonės apžvelginėjo tą paskutinį sezoną. Ir kai jau daug jų pasižiūri, tai taip jau kaip ir pradedi ir suprasti, apie ką serialas buvo, kai kurios ten to, žinai, veikėjus, ten Kalysi, ten Starkus, žinai, tipo, nu, nes jau daug kas apie tai labai plačiai kalbėjo. Ir tada, žinai, aš pasiklausau ir kaip supratau jo, kad ten viskas iki tos zono buvo bene tobula. Ir tada tie du bičiai, kurie yra režisieriai, jiems reikia žvaigždžių karus dabar daryti. Yeah. Tai jie, tipo, nu, kračiai, op, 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 viens, du, pabaigė greit, beleko iššūkų sufilmavo. Jau uždingėjo, nes HBO sakė, mes galim daryti 12 sezonų. Jo, ne, seniai, 8-6 serijas tai mums reikia varyti. Koks tas RR? Tai ten rašė, George Martinas. Apie patį rašytą? Rašytą, jo. Koks ten tas, tai jisai sakė, jis man ir jisai parašys knygą, kur kitą pabaiga. Ir jisai sako, ne, mes tai galėjom daryti 10-12 zonų, man tai viskas okay. O sako, tai dabar čia kažkaip konkludinos an 8. Bet ten rašė, kad visi writer jau buvo užsipisę. Nu, tie du. Bet ten, kiek žinau, tie du, jis norėjo labai greit didžinti viską. Bet, pavyzdžiui, aš tarkim irgi nesužiūrės. Bet aš irgi, aš iš vis tai, dabar kas žiūri, klauso, tai aš iš vis nieko nežiūrėjęs, realiai čia sėdžiu ir, man atrodo, čia šitie du. Pavyzdžiui, kai pradėjau norėti žiūrėti, aš jau žinojau per daug informacijos, kad, nu, aš jau žinojau, kad ten kas nemiršta, kas miršta, žinai, jo. Ne, bet dabar žiūrėsiu 5 sezonus kad ir nebus intrigos. Jo, ir teisingai, ten Jon Snow grįžo iš... Nu, ir aš jau žinau, kad jis grįžo. Taip, ir maždaug, tai aš jeigu dabar žiūrėčiau, šiuo žinia sąmonė būtų. Tai, nu. Nu, čia, ja, čia internetas, gali kaltinti internetą. Nu, tas pats yra su Avengeriais, irgi. Nu, aš taip po to Endgame'as. Jo, bet su... Pilna memesų yra. Irgi visokiau. Jo, bet, pavyzdžiui, man labai sėkmingai sekėsi jų visų išvengti iki pat... Ai, nu, bet tai ką aš nusižinau, iki pat premieros, kai buvo pati pirmą kartą, pačią pirmą dieną, kai rodė Lietuvoje. Kai paskui pažiūrėjau, tai tada... Tu pradėjai kviesti nemokamai tada, ne... A, ne, aš Avengers tai aš jau mokamai. Pats mokėjai už biletą? Taip, ir sėdėjau kažkur, nu ten visiškai šiknoja, ten sėdėjau, nu, bet salė buvo didžiulė ir visą pilną užimta. Aš šiaip kalbant nepasakau dėl writerių, tikrai būna, kad užsipisa, pavyzdžiui, Seinfeldas, tuo metu aš nesimairęs irgi, bet kai jam siūlė 5 milijonus papildomą vieną seriją, kas to 5 milijonai dabar buvo, kaip dabar, nežinau, oh my God. 20 milijonų. Taip, čia iš vis nežinau, nesveikai. Ir jis sako, nu nesako, aš jau viskas, aš nebegaliu rašyti to serialo. Kūrybiškai išsekęs, jam nebeįdomus projektas, jo. Tai kažkas gi sako, kad ir šitas gi ta serija, kai Brianas yra buvo nužudytas per Family Guy, kad realiai ir žuvo Setas McFarlane'as, nes jis jau tada jis jau nebenorėjo kurti realiai. Tai toliau Family Guy'us. Ir dėl to Family Guy'us tada nusivažiavęs. Tai aš sakau, kaip man čia legendinis yra Santa Barbaros, man to kalbėjom, kad pasamdė samdamą žudiką, nu, tipo aktorių, tipo, nu, ir kišo į scenarijų, kad iššaudytų žmonės. Žudysiu, kad nes per daug jau buvo, tipo. Pats absurdiškiausias dalykas, bet, nu, jeigu, nu, Simpsonai irgi, ne, kai irgi yra pilna video, kada, tipo, Simpsonai mirė ir kada jau, tipo, jau viskas yra. Paskui tiesiog jau apsikite, visi writeriai pasiekite, nebeliko nei vieno, tipo, originalaus. Paskui svečias jau būna, ir tada jau kaip gali naujai žiūrėti tą serialą. Čia kaip Picasso grupė, žinai, kaip trys. Taip, kas plėtų lietuviškom grupėm yra, aš nesuprantu. Čia kaip generinė trijų bičių arba trijų panų lietuviška grupė. Jo, bet, tipo, buvo vieni, o po to visiškai pasikeitė. Ai, jo, bet tipo paliekam pavadinimą, nes arba du Donatai su vienu Donatu. Nu, va tam ir yra legenda. Kaip tam kitam Donatui jaustis? Nežinau. Bet aš jį pagalvoju, tarkim, mes dabar faktą apie Santa Barbarą pasakėm, mes galim pis protą niekas netikrins, tai pasmės Santa Barbara. Ten drakonas vidury, tipo, ir kur nors... Bet Santa Barbara ilgiausias serialas. Ne, ten yra vienas kažkoksai, kur ten vos ne 5 kartų ilgesnis yra už Santa Barbara. Rusiškas koks nors. Nežinau, arba Ugandos filmų industrija, kur ten kuria bet ką su telefonu filmuoja filmus. Bet jie labai faini, tokie su green screenais, ten gerai padarė. Ypač kai helikopteris būna, koks nors Apache helikopteris. Bet rimtai yra kažkas už Santa Barbara. Aš žinau, kad buvo įkelta faktas į Facebook, aš netikrinu, jeigu Facebook'e faktas yra, aš tikiu jo. Tai ten buvo, kad... Longest TV series. Ten buvo, kad kažkelia 10 000, kažkelia. Reiktų šit, kai nesąmonė, kiek daug. Kažkelia 10 000. Šiaip Simpsonai 30 sezonų. Bet gal ne animated. O Gunsmoke 20. Law and Under. Bet aš ten pagal epizodų skaičių buvo. Koks Law and Order? Aš sakiau Law and Under, ne? Jo. O lietuviškai, o trečias geltonas. Ne šitas? Ne. Kur kažkaip panašiai išsivertė. Law and Order, jo, šitas turėjo būti, ne taip paskaičiau. Law and Order, jo. Law and Order. Apie ką jis yra? Apie, kaip CSI, bet... Jo, ten ankstyvų dienų detektyvų serialas. Trečias geltonas buvo kitas. Ten bet kažkaip irgi, žinau, kad labai blogai išvertė jį. Kažkas su geltonu tokiu buvo, jo. Aš žinau, Natural Bridges buvo...
Ne, ir buvo toks vienas kinietis stambus ir dar tipo, su jo du draugeliai kažkai irgtis buvo. Ir žinau, kad lietuviai visiškai random išvertė, o trečias geltonas. Nu jo, nu tai kaip ir pareigūnas Daunas pašautas, nu officer down, nu tai čia irgi. Beje, grįžtant prie, čia sorry, visiškai nepričiom, bet grįžtant taip. Prie Šimonytės ir Nausėdos. Ja, jo, nu. Man yra toks biškai jokingas kaip fenomenas gal, nu bet jis nėra labai tiek fenomenas gal kiek, ar paradoksas gal kaip čia reikėtų pavadinti, kad kai išėjo jie iš po pirmo raundo, tipo išėjo po pirmo raundo, išėjo, žinai, Nausėda su Šimonyte, tipo visi sakė, kad apskritai politologai ir, žinai, žmonės sakė socialiniuose tinkluose ir visokiai spaudoja, kad va labai gerai išėjo dabar du kandidatai, kurie ideologiškai netaip smarkiai skiriasi ir jų elektoratas yra pakankamai intelektualus ir mes galėsime dabar, jų elektoratai galės, žinai, susijęs normaliai, apturėti normalią diskusiją ir normaliai, žinai, diskutuoti, kuris kandidatas yra geresnis. Nu, čia toks kaip ir labai sveika demokratiška bus, demokratiškas pokalbis. Ir man tas yra jokinga, kad gavosi taip, kad jeigu, pavyzdžiui, būtų išėjęs, tarkim, Skarnelis su Nausėda arba Skarnelis su Šimonyte, tai mes kaip tik tarkim socialiniuose tinkluose, nu mes kadangi tam burbulė gyvenam, mes realiai matytumėm tik Šimonytės pusę, ar ne? Nes tas elektoratas, nu jis ten, nei argumentų kažkokių turėtų, nei jis ten būtų. Čia lygiai dabar, kai buvo išrinkti žalieji valdančioji dauguma ir, tipo, nieks nespranta, kas juos išrinko, jų niekur nėra, jų rinkėjus dar kartais rasi furistų grupiai ir savam kampe ir Delfi komentaruose kartais. Furistai turėtų mentą nemėgti, žinai, tipo. Šiaip, tai net nežinau, tai žodžiu, tai lygiai tas pats fenomenas, kad buvo išrinko, žinai, žaliosius, bet nieks nepažįsta nei vieno, kuris taip už juos balsavo. Tai aš įsivaizduoju, kad su Skverneliu kaip tik būtų buvę taip, kad jeigu jis išeina su Šimonyte arba Nausėda, tai socialiniuose tinkluose toks kaip ir bendras konsensusas, kad žinai, ai, Skvernelis debilas ir balsuokim už Šimonyte arba Nausėda. O dabar, kai išėjo šitie du, kurių elektoratai yra, nu, iš tikrųjų, tai sakykime, intelektualus, ar ne, jie visi yra tam pačiam burbule, jie visi yra Facebook'e, jie visi yra toj pačioj medijoj, tai visi pjovėsi 10 kart labiau, negu kad būtų buvę, jeigu tai būtų išėjęs Skvernelis su vienu iš jų. Taip, Skvernelis, nu kas ten yra, nieko nėra. Taip, bet sakau, aš už mentą nebalsuosiu. Aš tiesiog sakau, kad toks man visai įdomus paradoksas gavos, kad visi sakė, va, kaip gerai, išėjo du kandidatai, ir jų elektoratai labai intelektualus, ir dabar bus gera diskusija, ir buvo dar 5 kart didesnis karas, negu būtų socialiniuose tinkluose. Socialiniuose tinkluose, nu, nes ne viskas. Aš manau, kad kai kuriems žmonėm aš tiek nemačiau, galbūt, nu, čia priklausomai, ką aš seku ir kaip viskas vyksta. Tai taip, aišku, nu, tai priklausomai nes dauguma nuo savo burbulo. Savo burbulo, tai taip, ten nu. Visi, tipo, čia tu Šimonyte, mane netgi ne, bet patį. Aš, pavyzdžiui, krūvą mane turėjau, taip, kas už Nausėdą. Nu, gerai, tada reiškia, pas manęs to nebuvo, pas manęs visi šimonytininkai. Ne, nu, pas mane dauguma irgi. Mane tikrai, mane atsibodo, mane vos ne irgi vertė, aš vos nenorėjau atvirkščiai balsuoti, vien tik specialiai už tokius, nes mane nervino. Ei, balsuok už tą, balsuok už tą, balsuok, balsuok. Nu, taip, ei, come on, dude, aš turiu savo nuomonę, nesakyk to. Nu, gal jie daro visai neblogai, kad jie kviečia į rinkimus šiaip eiti. Kodėl jo negalėjo sakyti, ei, eime balsuoti, bet nesakykime už ką. Tiesiog eime balsuoti. Čia kas kaip nori, tas taip, žinai, bando palenkti. Paskui, čia taip pat kaip influenceris sakytų, gerk gėrimą, bet nepasakytų kokią, taip, žinai. Nu, jo. Taip, taip jie negali. Ir specialiai negersiu tą. Tai va, tai va, man tas visai įdomus yra paradoksas, kad žinai, čia visi iš pradžių apsidžiaugia, kokia čia bus gera diskusija ir intelektuali šita, o baigęs to, kaip tu ir pradėjai, kad tu debilas, ne, tu debilas, čia gi šitą konservatorį, šitas gi debilas yra... Landsbergis, Velnis. Jo, visi visas pusės ten, žodžiu, išsipjovė, vat kokia intelektuali publika buvo. Bet aš, aišku, pusės... nu, nemeluosiu, aš irgi ėjau, nu, neėjau, bet kai buvau konfrontuotas įvairiais klausimais, įvairiose platformose, tai aš irgi ten turėjau diskutuoti valandas, kad, nu, tai aš turiu savo variantą, tu turi savo variantą. Pirmoji podcast'o daly, kurią įrašėm, bet neįsirašė. Aha. Aš tavęs pranas neklausiau, ar tai tiesiog parašė prisijunk į gengą? Ai, ne. Kaip tai, ar tu sakai? Mes nesiklausom, kad tu šneikim, mes tik pato per, kai paleidžiam įrašą, tada patys įgrįžtam. Ai, nu, gerai. Tu norėjai, ai, jo, nes pirmo įrašo... Pirma, bet aš šito neklausiu pirmo. Pirmame įraše, kuris aš sakiau, yra, kuris tu buvai ten. Yra fakt. Dėl man... Ne, nu tai aš apskritai, aš palaikiau Šimonytę, čia buvo viskas vieša, visi šitą taip. Žinojo ir aš tiesiog rinkimų metu, tai ir pirmo rato, pirmų rinkimų ir antrų rinkimų metu aš buvau, nu, kaip ir jų štabuose. Nu, sakykime, aš nepriklausau jų štabui ir oficialiai nepriklausiau ir šiaip nepriklausiau, bet aš kadangi ją palaikiau, tai buvau ten, kur jie buvo. Nu, kur tie vadinkim rinkiminiai vakarėliai vyko, gal taip sakykime. Ten didelis bigtrės vyksta. Jo, ten žmonės. Labai vakarėliai, bet aš manęs niekada nieks nieko ne... Vieną kartą man buvo
aš pasakysiu tik tiek, kad vieną kartą man buvo pasiūlyta vieno iš kandidatų savo video metu užsidėti marškinėlius, bet tai būtų sumokėta labai bėšana suma ir būtų parašyta, kad čia yra politinė reklama, remiama kažko kažko. Tai šitą atsisakiau daryti. Šonuolis. Ir apskritai nieko nedariau to klausimu už pinigus, bet tiesiog, nu, kadangi tai aš ideologiškai palaikau ją ir jo štabą, nu, tai jo, aš būdavau ten pas ją. Nu, tai šiaip ar taip ten būdavo. Tas iš tų, kur tos labą, ai, ne, aš tikrai nemokamai padaryti, įdokit. Tokį tai jo dalyką, jo. Tai, žinai, tai ir ten, žinai, ir Olegas, ir Ambrazevičius, ir, nu, ten daug pažįstamo, ir Jolita Vaitkutė, tie visi. Andrelis ir nu, jo. Staska. Tai va. Tai aš paskui juos, nu ne paskui juos, bet aš tiesiog, kad jie ten buvo, tai aš nuvykau, taip sakant, gal susipažinti ir pasižiūrėti, koks yra jos elektoratas, koks yra jos būrys, va taip sakyti. Nu bet ką, žinau, iš kitos pusės fainai, kviečia, va, kažkas vyksta. Nu, manęs ten, sakau, nekvietė. Ai, jo, šiaip, svartas, ne, manęs nekvietė. Svar, aš kažkaip praleidau nu, tai, šitą. Tai čia tiesiog kaip, nu, tai lygiai taip pat tu galėjai, pavyzdžiui, vis abiejų rinkimų metu, tu galėjai į visų štabus varyti, šiaip, iš tikrųjų. Ai, taip, yra viešų, taip, galėjai taip, visą laiką? Nu, aš nežinau, ar čia jau taip visiškai... Taip, aš jeigu eičiau gatvę, reikia užėti. Jo, tu maistu. Gali. Man atrodo, tu gali visiškai. Tai aš, pavyzdžiui, neturėjau jokių pakeitimų. Yra vieši eventai, kad va, nu, vieši įvykiai, renginiai, jo, įvykiai. Okay. Event, ne, įvykis. Įvykiai. Čia taip sutrumpinta dar. Įvykiai. Sukurk įvykiai, davai. Okay. Tai va, tiem žodžiu, tu gali, man atrodo, tiesiog ateit, nes, pavyzdžiui, buvo toks bairis, kad kai pirmo rato buvo balsavimas, tai buvo tokie bičiai, kurie ten, na, Olegas, jūs žinosit tą bičą irgi, kuris varė po visus štabus, kuris, tipo, nuvarė ir maždaug nuvaro pas Skvernelį, nufotkina, kaip pas Skvernelį, žinai, stalas atrodo ten staltėse tokia senovinė, duona agurkėliai, lašinukai, žinai, kažkur... tada nuvaro pas Nausėdą, ten pas jį viskas būži, žinai, bankininkai, žinai, Šimonytė, žinai, su pinigais, aš rasu. Jo, kaip gerai čia pasirodėm su šimtinė. Šimonytė buvo monų, kaip turbūt žinot, pirmam štam. Nu tai va, tai ten tiesiog galima buvo bet kur dalyvauti. Tai, nu tik tai, Olegas norėjo varyti pas Skvernelį, pas Karbauskį nusipotkę, nu bet mes pasvarstėm, kad nu tai būt neapsimoka, nes nuvarysim ten ir tiesiog nepriim, nu jų tai jau turbūt hard ban nepriims. Taip, taip. Tai, žinai, nevarė. Bet, va. Man žiniausia buvo, kad tada kažkada Krivicko buvo įkėlę fotkę iš jo štabo. Čia prieitis rinkimas, kaip buvo. Čia nežinau, vienas iš tikrųjų pralaimėjo, jis visą laiką bičiau prapėjo visur, kur tik gali sulprapėsta, jis ten kažkur sklepė, buvo, ten tokia viena lempa, kur halogeninė veikia, kur blikčia, žinai, nu, ten baisu ir dar šakotis padės. Kriviskas. Čia tas už Bet jisai garantuoja. Pamenu, ten viškui skiliai sėdėjo, o dieve. Aš garantuoju, kad čia tam, kad nesusektų. Ten realiai Černobylį galėjo. Taip, ten viškai Černobylį, ten atrodė kaip Fabo Rūsys. Taip, ten grinai įsklepo, iš šiluminį mazgą, kur jūsų šiluminio mazgė? Taip, aš dabar pamenu tas teisingai. Ja, dabar visi tagina, nes atsilaisvino bet vienas mandatas įme, kad jis tik būna tokia proga, jis kandidatuoja. Visi patagina, kad Krivickai dabar varysi, nes Maldyje paliko vieną vietą liktais. Nu jo, nes jinai išvaro į AP. Nu ir... Ir visi tagina dabar Krivicką, nu, davai, bandysi šeštą kartą. Nice. O ką reiškia kandidat? Tai aš davai varau, what the fuck, nu, tipo. Kaip jis gali tiesiog Krivickas ten nueiti ir nueiti? Ne, kandidatuot, gali išsikelti tave, ne? Save kažkai, bet tai... Net aš politiką mokos, einu, ne, aš nieko nesprendu. Ne, aš vat, irgi nežinau pilnų ten to organo veikimo principų, nes tai kaip čia dabar, tai prieš laikinių neturi vienas žmogus, nu taip, kaip čia. Aš taip nieko nėra. Ne, žinau, kas nors komentaruose ten parašys, kad mes debilai, bet... Vien mandatai, tai ta prasme, jisai ten kažkiek išsikirėtų žmonių. O tu negalvoji savo dainą paleisti? Savo dainą? Nu. Jau dainavai porą kartų per kamerą jau. Nu, ne, aš ten būna kaverius tokius padarau. My milkshake brings jo, my milkshake brings all the boys to the yard. Tu gali būti tasai, kur vienu balsu visai, kai visas... Nu, kur... Ai, tai yra tas bičas, ne? Tai aš vieną natą ir varau taip maždaug. Somebody once told me the world. Yeah. Tai aš galiu taip, bet, kaip čia pasakyti, yra mano agendui. Yra, ne, aš turiu susiplanavęs padaryti vieną... Kaip aš esu daręs vasaros hito apžvalgą, taip noriu padaryti hip-hopo dainų apžvalgą. Lietuviško? Jo, aišku, lietuviško. Mm-hmm. Nu kaip, lietuvių bent jau, gal nebūtinai lietuviška. Bet... Kiek remigijų ten bus? Bent vienas remigijos gabalas tai turėtų būti, nu būtų negražu, nebūtų. Aha. Tai vienas yra jo toks skandalingai nuskambėjęs visai neseniai, tai tą galima būti paanalizuoti. Bet esmė, kad aš norėčiau jį padaryti tokiu formatu, kur aš paanalizuoju irgi daug kažkokių gabalų, tam tik, nu va, to būtent žanro, ir tada pačiam gale, kad būtų... Kažkoks tai satyrinis
mano gabalas. Greičiausiai tai būtų su kažkuo, kadangi aš ten daug dalykų neišmanau, tai būtų arba su Davidu Benjamu, arba su Safo, arba su Talžūnu, su to, kas jau yra kažką darę to klausimu. Ir aš turiu šitą užsirašęs ir yra jau tokie greučiai iš tą bairio. Tai jeigu jūs klausite, ar aš išleisiu gabalą, tai greičiausiai per savo visą YouTube'o, ką aš veikiu, tikrai bus bent vienas gabalas satyrinis, tikrai labai noriu, nes lygiai taip pat irgi daro mano mėgstamiausi YouTuberiai, tai Cody Coe ir Noelis Milleris. Jie turi netgi satyrinį visą albumą, kuris tiesiog yra visose streamingo platformose, kurie dainuoja. Dabar paleido The satyrinis albumas. Ką tokia? Lonely Island. Jie taip vadinas? Lonely Island jau čia yra Silent, čia yra visiškas. Tai va, bet jie, pavyzdžiui, yra dabar kaip ir pionieriai praktiškai šito žanro. Jie yra visiškai reno bičiai, ten ne dainininkai, bet jie po to tapo dainininkai. Jie paskui, tai va, jų yra čia, nu, kaip ir jie, jo, kaip ir pionieriai netgi gal tokio žanro. Nu, nebūtinai jie, bet jie labai senai vasukus pradėjo kurti po žiauri profesionaliai, paskui netgi su jais dainuodavo Timberlake'as. Ten tas Lady Gaga Timberlake'as dabar nauja, kur išleido. Lady Gaga su Timberlake'u vienam dar klipe sugebėjo. Tik ką buvo random, bičiai dabar su Lady Gaga, tai dabar jis viena buvo. Nu ir paskui taigi jie varė į tą Saturday Night Live. SNL jo. Nu tai vienas iš jų yra Andy Samberg, tai jis jau iš vis kaip ir yra. Brooklyn 99. Jo, Brooklyn 99, tai jis apskritai yra geras aktorius. Nu taip, geras komikas. O jisai nebuvo? Aš kiek žinau, jis man atrodo po šitą irgi tapo, jo. Bet ten visa tavos nehebra. O tai jie dabar norėjo sakyti, jie išleido dabar kažką? Jie dabar išleido nesenai ant šių dienų, prieito savaitės. Geras. Aš žinau, kad jisai su kažkokiu produkšiniu dirbo senai labai, bet ten nebuvo, žinom, irgi tis projektai. Sambergas pats. Nu, gali būti. Bet nu, dabar jis toks jau kaip ir nu, aukštesnė lygio komikas. Kaip 10 metų jau. Jo, senai. Nes... Jam yra, blėt, kiek metų. Jo. Man čia toks visiškai būna nu, neįtikėtinas dalykas, kur atrodo, ką tik buvo jaunas kažkas komikas, kiek 5, žinai. Jo. Amerika. Bet čia Amerika, čia vis laik taip. Ir visi Amerikoje vis laik vaidina minus 20 metų ką nors. Nu, visi Amerikoje šiaip visada... Čia dar šiandien šnekėjom apie American Vandal. Matai? Blemba, labai girdėtas. Kur ten bičas nedėlis su tokiu balsu, kur tave balsas gali užmušti. Taip jisai vaidino, išsakysi kokiam filme, 21 Jump Street, kur buvo. No. Ir jisai vaidino antroje dalyje, kaip į koledžą pateko, tą vieną futbolininką. Ta tokį durną, kuris štangą trankės, kuris čia turėjo atviruoti. Gal žinau, aš tikrai žinosiu iš matymų. Aš jau gali tau nuotrauką įjungti, nes aš čia su laptopu sėdžiu. Tai žodžiu, jam yra irgi ten trim kažkiek metų vaidina ten moksleivį. Jo, bet vis laik taip, tai Hollywood'e vis laik vaidina minus 10, minus 20, minus 30 netgi metų. Nu, tai Denzelis būna vaidina 40 mečius vyrus ten, ar 35 metų vyrus. Nu, tai jam yra kiek 7 jau. Šiam viršiam turbūt tikrai. Nesu Morgan Freeman vienu kasį mokės. Nu, tai aš jau galvoju. Jo, Morganui Freemanui beje yra 235, nu tai jo. Morganas Freemanas vis laik tą patį amžių vaidina irgi, bet tą seną. O jis tiesiog vis laik vaidina stabiliai 60 metų vyrą, nors jam ten 235, man atrodo. Bet su lietuvių aktoriais tas pats yra. Jie tiesiog vaidina vieną vaidmenį vis laik. Nu, bet čia blogiau, biški, nes... Čia blogiau yra, jo. Matai, Hollywood aktoriai moka tiesiog gali... gali užpildyti tam tikrą metų archetipą, ar ne? O lietuviai tiesiog vaidina vieną save visą laiką. Rudokas visur yra Rudokas, jo, nu, tipo, Rudokas. Rudokas, jeigu vadinti kokią kaukę, jis vis tiek būtų, taip, jisai Rudokas. Tu mokėjim prieš. Kas yra, sako, šiandien, žinai. Šitą reikėjo būtinai peršimoti. Ačiū Dievui, kad padarėjo. Aš bandžiau kažkaip įterpti. Šiandien, kaip Rudokas daro storius, bet jie savo telefoną ir tipo, nu, grįžo, aš namo, žinai, sakau, žmona man iš karto knys aprodo, sako, kas yra, ta prasme, nu, kas yra, kur tu buvai, nu, aš nesuprantu, ko tu čia klausi, ir pas jį visi tokia. Bet čia tai Rudokas būtų geras kaukės aktorius, jeigu reiktų. Jo, ir plus jisai, jį tik tai biški žaliai reikia nupurkšti. A jo, nu ir splikas, tai jis būtų grinai kaukės jau veikėjęs, bet tas, kas užsideda kaukę, tai turėtų kažkas kitas biški būtų. Ar aš kažkur girdėjau? Žinai, prieki, Airidas, tipo, yra Stanley's Ipkinsas, ne, kokia pavardės? Ipkipsas. Ipkinsas, nepamenu. Jo, tai užsideda kaukę, va, Airidas ir tada toks, tipo, žinai, Rudokas. Jo. Kas nors sustabdykit mane. Jis išsisuka visas.
dantys ir pasibėja dantys yra tokie visiškai tiesiog balti, tobuli, tokie kaukės, tokie visi tokie... Kur žmonės tokių neturi. Kur žmonės tokių neturi, ne, tokie visi yra tokio pat dydžio idealiai tokie patys, tiesiog visa eilė, dvi eilės tokių, tai jo. Tai, šiaip pas mus Lietuvoje mažas pasirinkimas aktoriui, kur reiktų kokį supermeną vaidinti vis tiek kokį Giedrius Rudoks. Savitką paimtų Giedrius. Savitką, kiną, tai tada dažniausiai daugiausiai reklamų procentaliai būna lietuviškų filmų reklamos. Ir žiūri, taip pat penkių kinų reklamas parodo ir ten tipo keturiuose iš jų vaidina Savickas, trijuose iš jų vaidina ten Gelminė, dviejose iš jų vaidina ten tas kitas. Nu, aš dabar labai Kai eini stotelės reklamos būna, tipo plakatai filmų, iš vienos pusės vienas, iš kitos kitas, blėt, taip pat tas aktorius skirtingas taip, filmus. Taip, taip. Ir tas toks... Ir paskui dar eini žiūri teatras. Teatro, kviečiai teatro tas pat. Man būna, kad aš susimaišau, ar čia nėra tas pats filmas. Pavyzdžiui, jeigu anonsą žiūri, jeigu biškai pradėmėsi... Jeigu biškai dėmėsi prarandi... Čia net neįmanoma. Visą laik bus tas pats siužetas. Kaime. Visą laik atsidurs kaime. Kažkuriam momente lietuviškam filmu bus kaime. Komedija ir pinigai. Bėgs dėl pinigų kažkokių. Viskas, visa. Ir Savickas. Savickas bus būtinai. Yeah. Nu, tipo, ne, kaip. Ir trys kiti lietuviški aktoriai. Nu. Aš, čia joks visiškai nekmoja Savicko daržą. Tai gerai, jis, žinai, gauna tas rolės toks darbas. Ir jis gerai vaidina, bet tiesiog jis vienas yra. Nu, ten penki jie. Ir žinot, kuris dar būna pastoja. Pamenot, kur buvo ta legendinė scena, kur iš Nemylimi, kur ten duchas tau kameroj. Ir tas, kur grasino... Aš ten nieko nežinau tokių dalykų. Ir tas, kur grasino... Ne, bet tas, kur grasino, kad nuskus barzdą. Tas, kur visai vagį vaidina kokį nors, kur buvo per LRT įsijungiam apie partizanus. Nu tai, o tipo... Jis vaidino tą iš kagabistą, ne kagabistą, bet įsijungia dabar tą išgyventi vasarą filmą, jis irgi ten mechanikas, toks, žinai, toks... O tai šitas vis laiką vaidina totalų marozą, kaip papinigas. Ir jis tiesiog yra vaidina visiškai save, tik save. Jis tik save vaidina. Tak tu tik šnekiek. Jis tik, jam tik kalbėti. Jo, jam tiesiog, tu išeik, o tu žodžius gausiu. Nu, tai tu nors pasakyk. Čia Rudokas buvo. Čia buvo labiau Rudokas, jo, nes aš negaliu tiek skreplių į save sutraukti, kad šnekėčiau kaip papinigis, tai sorry. Ja. Bet jis va turi tam talentą. Tai jo, tai... Bet iš kitos pusės ir Holivude tikrai galim pastebėti aktorių. Nu, yra, tarkim, statymas, gerai ištariai. Jo, vat, norėjau pasakyti, pavyzdžiui, Holivude tikrai, bet, nu, tipo, kad jau būtų sąžininkai, tai ir Holivude tikrai yra aktorių, kurie vis laik vaidina save. Pavyzdžiui, tarkim, mano nuomenė, Vilas Smitas vis laik vaidina Vilas Smitą. Nu, jis tiesiog, kuris, jisai yra geras aktorius, kaip jį, nu, bet, tipo, man Vilas Smitas vis laiką jo charizmą išlenda tiek, kad, tipo, ai, nu, gerai, čia Vilas Smitas. Čia ne kažkoks ten pareigūnas iš kažką, čia ne kažkoks samdomas žudikas, man vis laiką būna, ai, ne, tas čia filmas, tas liūdnas, kur žmonės... Arba Jimas Keris irgi labai dažnai vaidina Jimą Kerį. Nu, tai, nebent tai yra drama, tada Jimas Keris moka išsijungti visiškai. Bet jeigu tai yra komedija, tai Jimas Keris visur yra jis. Bet čia, aš dabar nepamanau, aš manau, The Fighter and the Kid žiūrėjau podcastą, ten buvo Chris D'Elia ir dar ten keli, ir jie šnekėjo apie Jimą Kerį, šiek tiek apie komikus. Jie tipo, kada jie vaidina, sako, jie neturi pasirinkimo. Turėsime, jeigu jie nevaidins to savo komedijinio personažo, nu nieks, nu nežiūrės. Tas gal ir tiesiog. Pačiam komikui, pačiam kaip aktoriui, jam sako, nu jam žiauriai skauda ir jis nori perlipta. Nes jis žino, kad jis gali geriau. Ir kodėl tipo komikai, kai jie vaidina kokią dramą, jie žiauriai gerai suvaidina. Nu jo, nu, pavyzdžiui, Stivas Karelis irgi. Jo, tai va. Šiaip iš tikrųjų dabar, kur tau pasakom, matei, pamiršau pavadinimą kažkaip su Marvon, kur su lėlėm, jisai tipo vaidina, based on true story yra visas filmas, jisai vaidina fotografą, kuris fotkina lėlės kaip kenus visokius kaip... Welcome to Marvon. Nu, įvertinimo šeši kablis kažkiek, bet... Aš galvau, gal tai jeigu pajudinsi šitą vėl sugadinsi. Ir pats filmas, jis perina į lėlių gyvenimą, tiesa, kenas, tik kad su Steve'o Karelio veidu, Aha. Ir jisai, gini, filmuoja, jis perina į tą, ir jisai vaidina kaip su tom lėlėm. Žodžiu. A, geras. Ir, žodžiu, esmė ta, kad, nu, visai fainas, toks, kitoks filmos pastatymas yra, kur... Ir Karelis Achujanai gerai suvaidino. Karelis kietas yra. Ne, nu, tai tiesiog žiauri talentingas. Tik jam nereikia vaidinti kažkokio ten to tip... Bet ne, bet Karelis tai ne, vis daug labai Fox Catcher. Fox Catcher filmas, manas, dar laimėjo kažką. Jo, su imtynėm, ne? Su imtynėm, jo, kuris vaidino tą
Dupont, ar koks jis yra, žiūrė tą tokį turtingą bičią. Ne, bet Karelį, šitas jisai turi labai daug skirtingų personažų ir jis labai gerai vaidina. Mano pats mėgimasis yra tas Brick Tamerlan, ar kaip, ar Rick Tamerlan yra... Ai, iš Ankerano. Išėjo, jo, kur... tas, kuris yra idiotas. Jo, jo, jo. Man grinai yra ne Maikas Koras, o tasai. Jo, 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 taip, taip. Jo, tai lemba rimtai. Rimtai. Nu, jis man vis tiek yra Maiklas Skotas pirmiau, bet va tas personažas taip, yra taip. Nerealus. Jis tiesiog viškas taip, imbecilas. Taip, tas filmas yra vadinasi komedija, bet ten yra visą filmą trys bairiai, bet tiesiog vadina Karelis ir komedija filmas vadinasi jau. Jo, jo, tai iš Ankermeno. Ankermeno. Bet geras yra. Ypač žinių sena. Vidėjai. Jo, kaip jums antra dalis? Normaliai? Man taip, man taip, man taip, man taip, Man tai abie, jos yra tiesiog absurdiškos abi dvi, jo. Ir man viškai vežia. Vilas, Vilas Felis irgi žiauri gerti sakti. Jo, nu ir jie man tiesiog yra visiškai... Geriausias duetos yra, taip... Jo. Jeigu tie jo. Du, yra vienas pomas, kur aitins su Jimu Carrey, man rodas, kur burtininkai... Ai, bet, jo, bet jis nėvas. Bet man taip aš žirtas patiko. Nu, nes jis irgi absurdiškas ir tipo koks skirtumas. Ne, aš neturiu, aš nesu labai šankus kinui, tikrai ne. Yeah. Faktas, kad ne. Man, irgi, man žiauri lengva nustebinti su filmu. Aš jeigu žiūriu kino teatrą, maniau viskas labai filmas. nu, bet pavyzdžiui, žiūrėjau, aš turiu aukštas standartas, jeigu žiūriu kino teatrą. Bet pavyzdžiui, buvo su tuo tokio, nu, taip aukšto komiku, kaip jisai, ne Ferelis, kaip Vilas, aš maišau jį su atlikėju. Aukštų komikų. Tai Vila Ferelas yra... Jo, tai Vila Ferelas, Williamsas yra... Jisai... Dainininkas čia tas? Baltaodis ar juodaodis? Baltaodis. Tai, kaip, aukštas toksai tai Vilas, komikas Vilas geras. Ferelas yra... Kuris yra Anchorman pagrindinis. Tai Vila Ferelas. Vilas Ferelas. Yeah. Taip, pavyzdžiui, buvo komedija Vila Ferelo, jisai su Kevinu Hartu. Šūdas. Buvo, tai viškas šūdas. Bet žiūrėjau, kad teatrą tai buvo zabys. Man ten viškas šūdas. Tada buvo irgi vėl jis su šituo, su Wahlbergu, kur du tėvai, tipo vienas kietas, vienas lohas. Bet ten gerų bairių buvo. Irgi šūdas. nu, man filmą žiūrėjau. Bairių tai buvo, bet filmas šūdas, šūdas. Bet, prasme, nėra man visi, nėra jie visi man geriai. Dauguma filmų dabar su Dwayne Johnson, su Hartu, su Ferrellu. Ir tiesiog įmeta ir galvoja jį ištraukti filmą. Tai bet tai taip ir yra. Labai geras dabar, geras tas mimas labai yra. Klajumas, man atrodo, pasidalino savo toj... Su The Rock kažkas savo, su The Rock, jo, kur tipo... Blema, bet ten toks tiklus, kad maždaug tipo... Labai, labai didelis, raumeningas vyras kažkokioj ten maždaug kataklizminiai situacijoj. Ten tipo tas starter pack, žinai, kaip vasara, mano. Jo, vasara, nu, kur ten tiesiog visi jo filmai dabar, kuris į visus buvo įkištas. Tai ten yra žiauriai idealus memas, kuris puikiai... Nu, bet, nu, ei, žmonės jį žiūri ir jiems nu, tai, patinka. Ten žmonės... Tiek industrija, tiek jis, kol jis ant bangos America. Bando išsigręžti. Ir viskas, nu, bando išsigręžti tiesiog. Tai... Jis dabar daugiausiai yra labiausiai. Jis, man atrodo, labiausiai apmokamas tiesiog. Tai, nu, normalu, bet, žinai, sakau, tai čia tiesiog jisai bando... Bet jis teras šovės yra. Tai ar tu matei, kaip jis atrodo? Aišku, kad jisai yra jos šovės, nu, ta prasme. Nu, gal... Va. Ai, Dwayne The Rock Johnson in Secret Agent... Cop spy guy who is funny in theaters every summer until he's like 60 or something. Va, idealu, va. Idealu, taip ir yra. Yeah. Secret agent cop spy guy who is also funny. Va, viskas. Nu, bet visą laiką, žiūrėk, yra kažkoks va toks super hero, nu, tipo toks stiprus, ne? Tada buvo Schwarzeneggeris. Toj jo, eroj. Nu tai matai, tas žanras tiesiog... Visą nu, laiką reikia turėti tokį vieną bad guy. Tiesiog yra ta, man atrodo, kad yra tiesiog auditorija. Jo, jo. Plius, šiaip tiesiog, manau, yra ta auditorija, kur turi būti tas vienas toks mačio bičas, kuris patraukė visą filmą. O jis man yra dabar su Schwarzeneggeriu, kur paskolino nebuvo ir kai uždėjo tą veidą, kažkas buvo bičiukas iš aktorių. A, jo, jo, ir su... Ir kur, bet taip ahujenai gerai tam uždėjo, ta visą, kur net nesimato tų, taip, visakau... Mačiau. Aš šiandien žvengiu kokainės atsėdęs iki ašo. Ten tiesiog vienas komikas parodijavo Arnoldą Schwarzeneggerį. Ir jis nu, labai įtikinamai jį šiaip parodijuoja. Bet dar kažkas paėmė ir su AI-um uždėjo Schwarzeneggerio veidą ant to veido. Bet idealiai. Nu ten idealiai. Ne taip kaip Ramanauskas, kad būtų burną. Jo, ne ten idealiai. Bet netgi taip krypė atrodo. Ir biškiai dar padarė brožą su vieno... Jo, dėl to, kad tas komikas yra kūdas toksai. Jisai kūdas ir nu toksai galva... Gausi tacijus linką, nes... Jo, kaklas toksai ilgas, bet idealiai veido viskas padaryta. Žinšnegė, žiauriai gerai. Tu žiūri, jokinga, bet nejaukų netgi. Jo, maždaug, kas čia per hybridas, bet, nu, tipo, labai taiklu ir, nu, jo, aš mačiau tą, man be šitą tiesiog parekomendino YouTube'as, tipo, pažiūrėk šitą, ir aš žiūriu thumbnail'ą, Švarco veidas ant kažko, galvoju, kas čia? Aš galvoju, kad čia padarė, tipo, kaip per asenelą, kai... Aš galvoju, kad čia iš vis tik thumbnail'as, žinai, galvoju, čia bus apgalė. O matė tą, čia toks liūdnesnis biš, kai spyrė į Švarco?
Ai. Jo, mačiau. Mačiau ir pasiruošęs šitą su STT žiniom, tai mačiau. Ja. Tai ką pasakos? Kuris įpasakoja, tiesiog, kad... vidos kelis, man ja. Atrodo, trys vaizdo įrašai iš trijų pusių. Kur, ja. Turiu... Jis įpasakoja, kad jis net nepajautė. Jo, sako, ja. Nu, kažkokia... ka, jam reikia kažką atsakyti, aš net nepajaučiu. Jisai sako gerai, kad, kad šiknius man nesugadino mano Snapchat'o story. Va, kaip jis ja. Sako, ar Snapchat'o laivo, kad tipo, nu bent jau ne, nesutrukdė. Ja. Ja. Čia pusę šonkulius atlaužojom. Nors ten nustumė labai ja. Normaliai tenai, come on, tipo, nu, bet... Nustumė, nustumė. Ir mačiau, paskui buvo per Joe Rogan, aš nekėjo tiesiog ant tą YouTube'į, kad taip čia buvo blogas spyris. Kur... Tokį šuodį. Žinote, nes Joe Rogan, žinai, iš karto, na, žinai, žinai ką, čia žiniškai šudinai. Man ten buvo toks, žinot, Sunday League tackle, tipo, kaip, nu, pašokį, tipo, ir pisi, nežiūrėdamas kitą. Jo, jo, taip. Nes esame matę compilationus kaip per Sunday League, kaip, pavyzdžiui, kaip daro profai, kai slysta, žinai, išmuša kamuolį, mažai, ir kaip daro sekmadienio lygoj, kur tiesiog bičias bėga su kamuoliu, kitas pašoka horizontaliai ir į galvą. Arba į pilno, kur, nors, kur net, net, nu, neturi šansą kamuolį paliesti, jis ten arba bėga ir puja, kaip susidargi. Par... Anglijos to sekmadienio lygo yra ten žiūri gerų, ten pripisė būna kas nors atėjo, dar kas nors ten pasižiūri daug gerų klipų. Bet ten būna tie dar divizionai. Ten gal būna, kad ateina blaivus, būna, pasitaiko, taip, man atrodo, ten taip. Tai aišku, divizionai ten jo norės, ten žinai, taip, bet pas mus Lietuvoje yra kašai ten irgi milijonas divizionų, tai... Ir gali iš savo patatėsą nepapasakoti. Galiu, jau. Ne, bet ten, pažiūrėjau, kur atvarė kažką kinų komandą, nežinau tą bairį, kur Kinija išsintė jaunų bičiukų, kurie gali būti krepšininkais, ten aukšti, nebūtinai, kurie talentingi yra, bet kurie gali būti krepšininkais. Mhm. Visa komanda išsintė gyventi Kauną, tiesiog, paėmė komandą, į Kauną? Gyvenkit Kaune, jo. Ir jie lošia, man tuo, tą Kauno mėgėjų ten kažkokio net ne A, ne B, bet ten kažkokio iš tų lygų. Nu, okay. Nes tiek yra tų lygų ten, taip, vien Kaune, žinai, kur. Tai jo, jo, ačiū, net kaip ten treniruokas. Jo, kad jau pasišlojams. Eikit į Lietuvą pagyventi, išmokėtų. Kas nors išėjo iš to kažkas, ar ne? Ar, jau tapo kauniečiais. Jie dabar, šiuo metu vyksta. Ai, šiuo metu vyksta. Nes aš, taip, einu irgi žiūriu, blem, pastojai, matau, jie atinai, nežiūrėti, kai žagra varžybas. Girdžiu, šnekėjau, vis laik Kaune, vis laik pamatysi kokią nors komandą einančią, sustriukiam. Nes taim šnekėjom. Jo, tai mes dabar kaip buvom Kaune, kur tiesiog buvo kažkoks fighterių, kažkokia tai čempionatas. Nu, okay, koks nors. Ne, okay, ten buvo tas pautinis, kur ten... Ai, ten buvo imtynas kažkokas. Bet ne, ten buvo ir, man atrodo, būdo, man atrodo, kaip jis yra... Galbūt. Ten turkai, ar, nu žodžiu. Jo, mes ateinam pavalgyti ir ten sėdė tokie penki, blėt, kur... Ausis, kaip nežinau, net nėra ausies. Taip, žinai, kaip brokolis būna. Būna išsipūtęs, išsipūtęs tos ausis. Ir ten kažkokie babai sėdi penki tokiai ir ten kažką, ten prikolina, žinai, taip, kur galvoja, grinai. Kur jie daužos ant prikolo, bet jeigu tau daužsų, tai jau... Aš galvoju, ateitų policininkas, ką jis padarytų jam. Jau čia atimti šią visą įrangą, nes nu ką jisai. Kokia ten aštuonių reikėtų vienam su... Taip, nu, tai čia, žinai, kaip Akropolio apsauginis irgi dažnai būna va toks va. Nu, beje, ten yra pora, kur žinau, kad, nu, atrodo kūdas, bet aš žinau, kad jisai ten yra... Sausi raumenys. Sausi raumenys ten yra. Moj tai ten 10 metų. Stipriu sausgislių. Bet tai per 5 sekundės tu nebe atsimintum savo mamos, žinai. Tai mes galvom, kad... bet yra tokių, kur tiesiog, žinai, va taip, ir aš esu matęs seniau, kai dar buvo... Bravarija buvo viršui Akropolyje ir ten, nu, pigus salo žodžiu, ir ten būdavo prisigeria morozai ir tas susimuša. Ir būna tokių, žinai, mulų pradeda muštis ir aš esu tiesiog, mes esam matę, kaip mušasi du čuvakai, taip normaliai, kalbasinės, žinai, tokie visiškai, kaip va Dwayne'as Rock Johnson'as, tik mažesni. Ir stovi apsauginis Akropolio toks va visiškai, stovi, nu, taip už gerų 10 metrų ir tiesiog inspiracija maždaug, hebra, nu, tai tipo ateikit greičiau čia, nes aš tipo nieko nepadarysiu. Ir nu, tada jau ten, kai ateina šeši, aišku, du iš tų šešių yra moteris dar plius, nu, tai ten bando, ten tipo, nu, hebra, ne, žinai, ten tipo, bet jau reikia visos komandos. Mums buvo Siemens Arena, kaip mes buvom su Žalgirio šalikais, čia dar senai sėdėjom, ir sėdėjom ne kur daryto ultros, bet kitoj pusėje visiškai, ir prie mūsų pradėjo prisinėti rendom, tiesiog kažkiek čiuvakai, žinai, ir mes apsauginį sakom, ką daryti, tipo, ten dar mažesni kažkiek ten paaugliai nesveikia, tiesiog mes ten galėjom, ir, tipo, net, mūsų daugiau buvo negu jų, tipo, žinai, kur mes rodom apsauginį, sakom, ką daryti, tipo, sorry. Jis mokėjo už vėlės negrįžti. Apsauginis va tokio ilgio metro ten šiam buvo. Ai, nu. Tai ką Akropolio apsauginis gali padaryti? Nu, yra tokių, kurie... Tikrai, aš pažįstu vieną, kuris gali labai daug padaryti, bet ten jų yra daug, kur, nu, tai kiek jiems ten reikia daryti, nu, tai tiesiog, kad praraportuotų. Mes tada, kai galvojame, kad... Bet jie įdomu, ką jie privalo daryti, kokios jie yra tas pareigos, ar jie turi... Reikėtų pažiūrėti, ką jie turi, kokią teisę... Ar jie gali eiti konfliktą.
Ir jie iš viso teisė mane ten fiziškai laikyti ar kažką, gal net ne. Mes galvom, tada ką reikėtų daryti, jau pažiūrėti, penki, ten tie bičiai pultų, tipo, arba skelbti konfliktą, reikėtų ieškoti kitos komandos iš kitos šalies. Jo, jo. Ir pagal leaderboardą, tipo, va, šitie geresni, žinai, va, einam. Mes jau tai ten, blema, eina, bičias, aš gal ten kažią komandą, eina 2 metrai su viršum tokia ir pat žiūri pro šitą būdo ant galos. Kokiai galvoj, ranka tokia dydžia pas bičio, kaip jam turėjo oponentą atsirasti? Jo. Tai, aš tai dabar YouTube biški trendina šitasgi Rusijos, ne, Gruzijos, slepinimo čempionatas. Ai, tai, Rusijai. Jo, bet, aš mačiau, kad Rusijai. Jo, bet jis va dabar pradėjo trendin labai YouTube, labai daug kas pradėjo jos review, nu, reactions daryti jos ir labai pradėjo jos rekomenduoti YouTube'as. Tai ten irgi blemba būna tokių čuvakas toks, ten yra ten tas čempionas lygos, ten toks čuvakas, nepamenu dabar jo vardo. Toks su barzda didžiulis, jo, jis aišku, kad su barzda, bet jis toks nu, masyvus, nes tik jo ranka ten, žinai, tokio vat storio. Ir jis ten čuvakus iš ką, jis sako, išslepina sielas iš kūno iš ką. Tai žiūrėjau, fain, tai žiūrėjau įdomu žiūrėti. Taigi ten stovi jie prie to rankų lenkimo stalo. Jo. Ir už nugaros dar 2 draugeliai, nu, kad reik laikyti. Jo. Neskris. Bet įdomu, kai jie trenkia, ar jie gali trenkti pat iš... Vat man labai svarbu yra, kaip su teisėjaus iš tikrųjų, nes aš esu va ten žiūrėjęs ir buvo ten tokių, kad tipo, čiuvai bando trenkti ir jis taip paskutinę sekundę taip biškia ar atsitraukia ir žinai, taip priima tą smūgį ir automatiškai. Ai, tai, tipo, tu, turi... tai jam pasakė, tipo, nu negali taip daryti, žinai, turi būt kaip medis visiškai ir tiesiog gaut pilnai snukį. Jo, o jau ten iš technikos, tai man atrodo kažkaip netoliau čia kažkaip šitos pusės, nu, kad tipo riešo jau apačia pati ir va tai va. Rusija, ne? Aš dabar žiūrėjau. Ir va dabar, aš... žiūrėjau, bet kas jau pradėjo dabar trendinti šitas dalykas iki tokio lygio, kad ten vienas toks irgi didelis socialinių tinklų, ten žmogus Loganas Polas, vis tiek gal esat turbūt girdėjo. Nu, tai vienas žodžiu, toks iš Amerikos. Ai, nu. Jisai jau pradėjo ruoštis, tipo, varysiu į Gruziją ir žodžiu, daužysimės. Tai aš žiūrėjau... ant tiek dabar ten didelis dalykas. Blet, Rusai yra, nu, pizda, Amerikoje yra dabar kurie bando atidaryti bare knuckle fighting tipo lygą, kur tipo mušas, bet ten eina ten, turi pereit dafiga institucijų, Rusai, blet, tiesiog muša visu. Rusai vyksta jau 100 metų. Rusai jau vyksta tokie, žinu. Nu, bet rimtai. Pako, tai kažkiek kitaip yra. Tai kaip kokie leidimai? Taip, jiems nereik leidimai, jie tiesiog čia bus naujas sportas, gerai. Daužysit vienas prieš kitą su delnais, gerai. Viskas, visos, nieko nerūpi, nieko. Nu, bet, pavyzdžiui, aš esu girdėjęs, aš kadangi nieko absoliučiai neišmanau apie tas kovos menus, tai čia tas, kas išmano, neprimgė labai rimtai, bet aš esu klausęs kokių 40 minučių monologą, nu, ten gal dialogas, toks bus kitų žmogum šito Joe Rogano, kur jisai, tipo, yra kaip ir už tą idėją, kad, pavyzdžiui, tas pats MMA būtų plikom rankom. Bet afiniuotis, tai bet, tipo, esmė, kad kai plikom rankom, tai tu automatiškai turi visiškai kitaip, nu, kaip ir dozuoti savo smūgius ir yra visiškai kitokios taktikos dėl to, kad tu gali susilaužyti ranką labai greitai. O dabar, kai rankos yra surišamos ir jos yra pirštiniai, tai tu gali labai ilgai daužyti kitos čuvako snukį. Tai tipo, yra, pavyzdžiui, va, tai tipo, yra, ale, nu, sakau, Joe Roganas apie tai daug šnekėjo, kad yra logiškas argumentas, tipo, turėti bare knuckle fights dėl to, kad tu turi žiauriai tada savo kumščius prisižiūrėti. Nes jeigu tu išeisi ir su ta pačia jėga, kaip dabar MMA daužosi visi su tom pirštinėm ir su šitom, tengi jos yra prištos ir dar pirštiniai. Jeigu tu su to pačia jėga daužysi dabar aplikom rankom, tai tu ten susitrupinsi savo kaulus iš karto ir viso, ir tau metai tu nebedalyvauji. O nėra kaip tik, kad kaip apriša, tu turėtum labiau žinot, tu mušdavys, ne? Kad tipo tau kaip tik yra geriau, tau surakina ir padaro tokį visiškai nesulaužomą... Tai aprišimas tam yra, jo. Tai tada nereikėtų prieš, tiesiog varyti. Ne, tai taip, tai bare handed, jo, tai va, apie tai Joe Roganas išnikėjo, sako, šiaip yra racijos... Paskui dar įklyjus. Yra racijos, kad tipo varyti bare handed, nes tada, nes tipo A, tu labai prižiūri smūgius, ir B, tipo mažiau, ale yra manoma, kad mažiau snukį sudaužysi, nes tu dabar, kai tavo ranka yra taip smarkiai sugipsuota ir, nu, praktiškai invincible, žinai, nu, kaip įrankis, tai tu gali ten tą snukį kalt, žinai, kol ten akis iškris, nu, teoriškai. Jo. Tai ten, vat yra tokia viena, nu, kaip teorija, gal, šiaip sakykim. Buvo bairis, kad kažkur si boksininkas... O, sorry, tik perduksiu, o jo, rusai tai seniausiai daužas, sako, what permission, bare knuckle, yes, we go. We have knuckles. We have knuckles.
say location, no, I come and kill you. Nu ir viskas, žinai. Ir buvo padarę bairį, kad kažkoks bičas, kur ant tų bintų, kur apsivinioja, pabairdo kažkoks miltelius, kurie nuo prakaito sukeitė ir tamba kaip betonas. Aina, šiaip. Jo, jo, bet man atrodo, kad visai nesenai buvo toksai. Aš nežinau, bet tas gan senokai skaičiau iš tikrųjų, kur... Nes, ne, tai per visą bokso istoriją, man atrodo, ten visus kirdavo, visus išėlės ir po to pamatė, kažkas kaip ėjo pašalyti, sak, ir per rūbinę, kad kažką berėjo man rankų, žinai, kur tipo nelegalų. Bet tokių yra incidentų buvę ir šita. Geriausiai tik ispanai lošia parolimpinį rinktinį, normalus bičiai. Ką šiai? Nu, čia, šitas tai yra žiauriausias dalykas. Ta prasme. Šeši ar septyni ten ispanai laimėjo auksą parolimpinių, būdami visiškai neįgalus. Nu, bet žiūrint, koks tas lygis, žinai. Nu, ta prasme, ten buvo, tipo, protiškai atsilikusių ir turėjai tiesiog IQ surinkti žemėsnį kažkokį ten žymį ir jie ten tiesiog septyni ten buvo šitą dabar. Ką aš esu, tarkim, matęs, čia Marčiulionkė, kažkada senai, kai dar jinai buvo, ir buvo irgi krepšinis su vežimėliais, ir man buvo tas, man tiesiog pasirodė žiūrį jokinga, nu, tuo metu, nes aš galvojau, what the fuck? Ne, tiesiog jie žaidė, ir aš žiūrėjau tas varžybas, ir baigėsi varžybos, ir vienas iš čiūvų, nu, pavažiavo iš šoną, žinai, baigėsi varžybas, visi išskirsti, ir jis tiesiog išlipo iš tos kėdės, bet, nu, jis išėjo, kaip ir atrodo normaliai, bet, žinai, aš paskui pasiklausiau ten vieno tokio pažįstamo, sakau, tai what the fuck, taigi jis taip vaikšto, tai kodėl jisai, tai sako, nu tai jisai tiesiog turėjo kažkokią, tarkim, auto avariją, tai jos vaikščiot gali, bet sportuot niekaip, o krepšinį žais nori, nu tai tada jisai gaunasi renkasis autokį, žinai, nu, tipo, nes, bet, nu, tipo, jis, sako, jo, bet, sako, bet čia vis tiek jisai vežimėlis, žinai, niek, sako, jis net bėgti negali, nu tai, tipo, bet kadangi, žinai, taip myli krepšinį. Bet, tarkim, mano vienas... Yra hujena filmas apie šitai būtent murderable, nu, nužudimas, kaip tarės. Murder, va, aš nemokau, tenkiškai. Murder Ball yra vienas geriausiai Rotten Tomatoes įvertinti filmų. Apie būtent, apie vežimėlių kažką. Murder Ball? Jo. Gerai. Bet tarp, ką norėjau sakyti, irgi liečiant šitą temą, mano garžduosi yra vienas bičas, kuris dalyvavo irgi futbolo, bet neįgaliu. Bet ten buvo... O kaip čia vyksta? Tai paaiškinti. Ne, aš nenoriu tyčiotis, bet tiesiog... Neįgaliu, bet jis normalus buvo, viskas tarkojo su jo. Jo tėvas buvo... Nu, tu neįgalus irgi normalus, bet tiesiog... Kurčias. Aha. Ir jis išmoko gestų kalbą. Aha. Ir jis apsimėtė, kai jis irgi yra kurčias. Okay, what the fuck. Ir, nu, tipo... Tai tiesiog, nu, kurčiųjų buvo. Nu, kurčiųjų, nu, bet ten... Nu, neįgaliu, nu, tai kurčiųjų. Aš, pavyzdžiui, mes... Nesat jūs niekada su gaiserialiais. Bla, aš nenoriu duks likti. Esam, mes. Ar neįgalus su... nesiskaito... Ne, neįgalus kurčias? Čia negalė. Ar neįgalus yra kurčias? Ne, čia negalė. Nu, čia negalė, jo, bet... Nu gerai, tai sorry. Nu, bet tai, irgi yra gal, lygiai. Ne, tai techniškai turbūt tu teisingai. Tai va, pažiūrėjau, per tą... Bet, pažiūrėjau, tikrai esatgi su kokiais realiais lošia su kurčiųjų ten rinktinė ar panašiai. Jie, ir kalė lošdavo jie paskui. Jo. Mes bet tam filme būtent atrodo, kad ten, tu renki taškus, pažiūrėjau, komandai turi būti vien, tipo, negali būti, pažiūrėjau, kur ten tiesiog sėdi penki bičai, žinai, ir kad jie visi tiesiog nevaldo kojų, bet rankos pilnai. Mm-hmm. Turi būti, pažiūrėjau, vienas, taškais yra vertinamas žaidėjas. Jeigu tu valdai visą viršų, tu ten gauni du taškus, ir ten negali būti daugiau žaidėjų, negu, nu... Negu, kad suma tų žaidėjų turi būti kažkokia. Pažiūrėjau, vienas, ten, tipo, gali būti, kur ten tikrai kas, pažiūrėjau, valdo, žinai, ten. Nu, ten yra labai aiškus kriterijai, ir tu turi ten tiksliai būti, nes... Geras, tokio tikrai dalykų neįsivaizdavau, aš galvoju, jeigu esi vežimėlė, tai atsigali lošti. Ne, ten yra labai, nes kad išvengti tokių dalykų būtent. Kad... Geras. Nu, nes tai tiesiog ateini, sėdi vežimėlį ir tiesiog mėtai. Nu, aišku, jeigu aš dabar atsisėsčiau į vežimėlį, nuėčiau palošti, aš būčiau pats blogiausias žaidėjas aikštelėje 100%. Jeigu žaidžiau su žmonėm, kurie jau žaidė, tai čia irgi toks, tai irgi toks neprivalumas. Manau, kad regbis yra irgi... Yra vežimėlį, ten žmonės yra begalbiai. O dieve. Bet ta prasme, tikrai ten yra... Aš nežinau, kodėl mes dabar šitą temą... Tai man atrodo, ten apie tai... Yra... Aš dabar jungęs jau. Ten apie regbį, nėra nebegražiai. Tas murder ball apie... Čia yra tikrai visi greidžiu ir vienas į kitą, tipo niekti. Jokių saugų, nieko ten nėra. Prasuka viet. Hot Wheels. Ten, pažiūrėjau, tipo, ir krypi, ir to pačiu, ir faina užjuosti, kad jie atsakė, važiuoja, apsivečiant šoną, su rangu, matikelio, vien fuksą. Bet tokią šią krepšinėje mačiau, jo, kur irgi ten nusiverčia, ir iš kart jie atsistojo, viską ten toliau žinai varo, tai irgi ten visiškai nepasiduodantis tokia. Čia taip pat baisi, kaip realiai regbi žiūrėti, nu, tipo... Nu, bet ir realus regbis man yra murder ball. Bet čia dar baisiau turėtų. Tai aišku, dviratė transporto priemonė parlėkė metalo gabalas. Kelios, greičiausiai kelios. Jie yra užsigrūdinę, tam psichologiškai. Jo, jie ten visiškai. Ir su trapecijom turbūt va tokiom va. Taip, ten tiesiog saugiai yra. Jo, va taip. Žinai, taip. Kaip Photoshop, kur šnekėjo. Jo. O čia viena geriausia buvo. Šūdas. Nu, bet negrįšim prie tos turbūt, nes ten jau viskas.
Nu, ne, ką mes dar turim savo agendai. Ne, ką dar turim? A, jau vėl valandą? A, jau valandą turim. Tau sakiau, kad easy čia prirašysim, bet dabar tu vėl žinau, kad sušiksi. aš taip nenoriu tu dabar baigt. Tu vėl sušiksi. Nes man reiks paspausti tą mygtuką vieną ir jis gali būti, kad vėl viskas neįsirašys. Oi, blemba. Tai žinau, kad jau trečią kartą įrašinėt galiu, bet jau kitą dieną teks vyrai. Jo. Tai tu žiūrėk atsargiai su paspaudimu. Ne, viskas tvarko. Nu, kas čia dar? Kas dar įvyko tavo gyvenime? Mano, nu, nieko, viskas gerai, viskas. Buvai Tailande, pamenu. Buvau Tailande, jo. Kaip sekės Tailande? Gerai, labai sekės Tailande. Kur lietuvo, abudu Tailande buvo aš. Aš irgi buvau Tailande. Ai, teisingai, tu, iš karto, tu dar visai nesiniai gaunas, kad buvai, ne? Nu, jeigu... Kada tu buvai? Prie, kada aš buvau? Prieš nepilną mėnesį, turbūt. Tai tiesa. Nu, tai visai nesiniai. May 3rd. Aš jau nebepamenu, kada aš buvau, kaip čia reikėtų, nu, reikėtų pasižiūrėti postą kokį nors, bet aš netgi antiek jau pamiršęs, kad man paskambino iš Santariškio, sako, gal tu gali duoti kraujo. Nu, nes man vis laiką... Tai šoks retas kraujas? Man atrodo, mano tas, kur tinka visiems liktais. Okay. Nu, tipo, nežinau dabar tiksliai. Mano bibis, kem 5 somai. Aš nežinau, man atrodo, kažkas kem 9 metrą, bet čia, nu, tipo, nieko tokio labai. Tai va, tai ir aš dažnai duodu, nu, tiek kiek galima ten, kas kažkiek, kas kartai pusę metų ar kažkas to, nu, kažkoks yra. Šim galim dažiau, man atrodo, jeigu ten labai būtent... Nu, eritrocistus dar patikrina, jeigu tas lygis normalus, jo. Tai jau gali dažniau, jo, tai man, kai paskambino, mane pakvietė, sakau, nu, aš kaip visą laiką savo, jo, atvarau, žinai. Ir atvariau ir visai buvo pamiršęs, sako, ar jūs per paskutinius pusę metų buvot kokioje nors ten egzotiškoje šaly? Aš tipo... Blema, nu netur, what the fuck, galvoju, aš debilas, taigi prieš mėnesį, nu ten vos nebuvo tuo metu gal mėnesis, tik praėjęs, sakau, prieš mėnesį buvau Tailande, ai, tai sako, ne, sorry, tada viso gero, negali, nu nes ten, tatuiruoti, jeigu darais, kažkiek laiko negali duoti. Tu darais tatuiruoti? Ne, nu tai sakau, jeigu tatuiruoti darais, kažkiek laiko turi palaukti, jeigu buvai kokiai nors egzotiškai šaly, tai turi palaukti, jeigu skiepiais, man atrodo, nu kažkas tokio. Ten yra daug parametrų, tai vat pasakė, paklausti dėl šalies, sakau, jo, buvau Tailande prieš mėnesį, oi, tai mes tada negalim užtaisimti kraujo, nu nes dar gal organizmas pilnai nesiaklimatizavo, žinai. Yeah. Jo, maliarija gal pasigalvoja. Jo, nu gal aš taip pat vežiuojas kažkas savim. Taip. Ką tik čia dabar galbūt nelabai malonė tema. Bet tu pas buvai keltas į UHC kaip turinys? Buvau, porą kartų buvau. Teisti, ragavai ką tenais, ne? Ne, nu tai aš buvau įkeltas kaip... Šiaip nebuvo atskiro posto šlapenkų testo. Buvo šito motivuotų atletų šlapenkų testas. Bet aš nebuvau kaip postas keltas. Aš buvau keltas į komentarus po postu, kuris buvo žinių radijo pokalbių su Gyliu. Jo. Tai va, po to buvau keltas. Ir tada vieną kartą, ką žinot, ir tada tas pats Oskaro video, bet mes jau apie jį esam šnekėjom, atrodo, netgi čia. Tai va, tos kelis kartus esu, bet o daugiau aš žinau, kad... nepamenu. Aš žinau, kad Airidai labai patiko naujas radistų plakatas. Oi, tas tai Blade Runner. Holy fucking ta prasme, shit. Man tas bitas, kuri tipo, tiesiog kartą per mėnesį kažką padaro su to, žinai, jis padaro geresnis žymiai plakatus tipo, mums, negu kad čia moka Hebra babkės. Nu, rimtai, tipo, aš garantuoju, kad jie samdėsi kažkokia tai... Jis, ne, tai ten 100%, ten gerai padaryta, ten viskas kokybiškai padaryta. Bram, bet ten, prasme, labai gerai, nu, ten yra gerai klijuoti veidai, bet visa kita, ten yra tiesiog paimtas Blade Runner plakatas. Ne, tai ir tiesiog nuplagijuotas, taip. Tai, bet ten tai blogai. Kodėl taip reikia daryti? Aš nežinau, smagiai kokiam studentui dėlės akademijos, kur visiems gafinės. Ne, nu aš galėčiau va taip įsit padaryti. Nu taip, padaryt. Aš irgi taip galėčiau padaryti. Jo, nu galėčiau padaryti, ne, nu bet tai, nu kas ten, man tai tas plakatas, tai žinai, ten tiek emocijų ir sukėlė. Aš tiesiog, kad man buvo juokingiausia, kad tipo, ten visiškai kirvis kotas rado žmonės, kurių auditorijos turbūt niekiek neišeina į išorę, visur ta pati dėlį kompanija, tai man tik tas, žinai, buvo jokinga, o kad ten, žinai, paėmė ir gerą plakatą su realiai su šiko apsurešėti. Tai, jie ten vis tiek darosi babkės ir jie gali ten, nu kiek, nu 200 eurų gali, nežinau, nu, bet, 100 matai, pėmėjau, 200 eurų. Aš nežinau, ar tas posteris yra official Blade Runner, taip. Ne, aš nežinau, ar tas posteris yra oficialus renginio posteris. Jeigu tu pasižiūrėtum pas tą narcizą jo Instagramą, taigi pas jį ten labai daug yra tokių hard photoshopintų bajerių. Ir tos hard photoshopus turbūt daro koks nors jo ten draugelis. Ir viskas. Tai jie nėra ten nei iš tolo profesionalus, bet tai čia kartu ir nėra oficialus festivalis, nėra oficialus festivalio posteris. Aš pažiūrėsiu, jeigu bus... Jo, nu, nuik va ten. Dabar, o aš dabar einu. Tipo, iš esmės, why the fuck would you do that, bet nu šiuo atveju, jo, nuik va ten, pasižiūrėk. Ir, nes ten labiau yra tiesiog jo šito to narcizėlio postas. Kurio vardą nenori minėti? Nenoriu šio vardą minėti. Spikės.
supykęs esi. Ne, aš nesu pykęs, man tiesiog gėda. Ne, dabar, jo, kol kas ne. Aš nesupykęs, man tiesiog gėda. Mhm, nėra. Matai, nu jis nėra oficialus festivalio posteris. Nes aš suprantu, ką tu turi minį, kad jo, jie ten papkių pakelia nerealiai ir tipo debilai, tai nusisamdyki tipo normalų dizainerį, bet tai, čia žinok, čia, čia yra jo posteris. Gerai, galbūt ten padarė koks nors fanas ir jie norėjo pasišėjo. Ne, ne fanas. Bet tai nepadarė, nes neužtagino nieko. Padarė draugelis šito Oskaro. Ignas Lilys? Nu, ne, tai dabar Oskaras yra naujasis lelys dabar. Tai jis yra dabar naujasis lelys. Ja, bet jį išmetė dabar. Ne, išmetė jį. Ką tokį? Ne, aš jo, nu, dabar taip išeina. Ką, lelį? Lelį. Ne, jis yra. Gerai, nežinau, nenori šnikėti. Tai nenori apie jį kalbėti. Ne, jis yra, kodėl neišmetė jį. Labai perėsi man piktos. Asistentų niekada nebus per daug tai. Nu, nu, tipo, tai vien žodžiu. Tai mes dar turim, ką mes dar turime savo agendui? Ką tu dar turėjai pasiruošęs? Ar jau viską šnekė? Ne, apie ką aš jau, kaip tu reptoriai savsai domės? Oi, blemba, nu čia aš tai biškiai esu. Nes tik norėjau paklausyti, nu, nes mano nuomonė, boksai buvo vienintelė komanda, kuri gali pasipriešinti Golden State, nes yra visiškai priešingi. Nu čia aš lygiai tą patį, žinai, irgi sakyčiau, kad boksai yra daug, daug nepalankesnė komanda Golden State'am negu Raptorsai. Nu, bet ta prasme, jeigu jie Raptorsų nepraėjo, nu, tai, žinai, patys Milwaukee susišyko. Aš tai buvau už Milwaukee šių, apskritai visų šių play-offų metu, nes mano Lakersų nėra, Lebrono nėra, nu, tipo, nieko nėra. Nu, tai aš už Milwaukee sirgau. Tai, nu, Milwaukee šiaip iš daug seniau jų palaikau. Esu buvęs ir Milwaukee varžybose New Jersey'e. Tai, nu, aš kažkaip tikrai tikėjus, kad jie tą Toronto praeis, ypač kai pradėjo 2-0 ir dabar visiškai tiesiog taip, nu, nežinau, flekas, bet, nu, pats debilai. Bet jo, bet jeigu aš norėčiau... Pirmas šiandien yra dabar, jie tikrai dar sugrįžti į tas finalus ir... Jo, aišku, ne, nu, tai, žinai, labai gerai iš tavo seriją pusfinalio parodė, kad Antetokounmpo žiauriai reik metimą. Jis visiškai šiek... Nu, ta prasme, yra labai, labai gerai išnaudojama gynyba prieš juos, kai jis negali mesti. Nu ir viskas. Nu, tipo, jis gali susirinkti ant krūvo taškų ant reboundų, gali susirinkti ant atkvot kamuolių, gali daug greitam polime ir tada, jeigu juos sugeba sustabdyti Raptorsai iki pozicinės, jiems Janis iš vis nieko nebepadaro tenai. Nu, realiai, Janis yra inkaras poziciniai, va tokio lietoj, nes jis nieko, nu, tai žinai, kaip, nebent apsižaidinėti po kažiu kažką. Bus įdomu pamatyti, kai loši prieš jis pasaulio čempio. Na, aš nu jo, jo. Ulanovas dengs. Kaip pavyzdžiui, jis man atrodo Graikijų ne pirmus metus žaidžia į žaidėjų. Nu, ta prasme, jis pažaidžia į žaidėjų, tai va čia yra juokingiausias pas bairis, kaip pas mus, pavyzdžiui, bus koks Lekavičius. Ne, bet Lekavičius jo nedengs tiesiog tuo metu, bet aš tiesiog šiaip juokauju, kad jo, Lekavičius bus žaidėjas ir tada Janis žaidėjas Graikų, nu jo. Bet tai mes nepasimatysim turbūt su Graikais ar ne, nes kokia ten mūsų grupė labai faina kažkokia. Baisi, nahui. Man tas žiūrėjau, ką... Nu, mūsų grupė... Gavom tris pasaulio čempionate gavom labiausiai NBA packed komandą be... Plačia, pasaulio čempionas. Ja, be... Labiausiai NBA packed komandą be amerikiečių. Dvi komandos labiausiai. Nu taip. Abi dvi, taip pas mėgai. Tiksliau, labiausiai NBA žaidėjų packed grupė be amerikiečių grupės. Ir netgi Senegalas turi... Okay. Jo, nu tipo... Tai didelis šansas, kad prapisim? Jo, šiaip iš tikrųjų. Nu taip, bet žinai, nu, čia kaip visi ten tie ekspertai... Čia labai yra lengva pozicija užsimti visiems tiem pseudo Facebooko krepšinio ekspertam, kur tipo, kiekvienais metais tą patį sakom ir vis tiek išeinam. Ir tada, jeigu per kažkokį fuksą išeinam, jie tada teisus, jeigu neišeinam, tai tada jie gali objektyviai pasakyti, ne, nu, tai pažiūrėkit, čia pilno NBA žaidėjų. Tai tokia labai saugi pozicija, aš tai pažiūrėk dabar sakau, kad mes neišeisim, bet mane jau ten tris kartų apipylė šūdais, kad durnas, tu kiekvienais metais tą patį sakom, bet va medalius nešam. Mm. Čia dabar reikės tavo to efekto, aš dabar dar reikia pagalvoti, tavo to efekto, kur veido reikia uždėti. Jo, jis tai balsą paplojinti, pastorinti. Tai va, tai... Pauliau! Pauliau! Kiekvienais metais išeinam! Jo, nu žinai, tai žiūrėsim, kaip mums pasieks, bet grupė tokia gan šudina. Jo. Bet tai, kaip jau su Senegalui reikia, ta prasme, kur, ne mum, bet jiems, ta prasme, jie gavo tris stipriausias komandas, nu, ta prasme, kur bičiai, tipo, jie, man atrodo, jie buvo pirmie Afrikoje, ne? Jo. Ir Afrikoje kiek komandų, keturios, ne, trys, žodžiu, ir esmė ta, kad jų ten draugeliai gavo visų lengviausias grupės ever, kurie liko žemiau už juos. Senegalas gavo Kanadą, Australiją ir Lietuvą, kur ir visas NBA ir komandos. O visos vien prašio komandos. O kada čempas vyksta? Rūpiutė, ne? Jo. Bet sakė, kainos kosminės yra siekla veras Kinijoje. Ir sakė, ten štukam eurų, tas ten varžybų kainos yra 100 eurų, nakvynės gan pigas, bet kelionė ten kosminės kainos. Mm. Sakė, kad nuvaryti ten adžetus viską. 3 štukos eurų gal, kiek 4. Nu tai jaučia. Ko niekada nebūna šį finalą.
Nu, niekada okay. tokio lygio čempio nebūna. Ne, tokio kaino nebūna su visko. Nu, vat, matai. Nu, va. Sieklo. O Lietuvoje niekada nebuvo pasaulio čempio? Tik tai Europos. Europos buvo, daro. Europos buvo, mm-hmm. Nu, sorry, kažkas sveikia tikrai. Nu jo. Tada pasimatė Lietuvos korupcija geriausių lygių, tipo, kur bilietų neįmanoma buvo gauti, nu neįmanoma, bet visi, kas, žinai, bent turi pažinčių, gavo. Taip, bet, bet sunku su Katleriu vis tiek pirmoje lygių. Šiaip bilietų nenusipėti. Kur, ta prasme, tik pasidė prekybą, jau, į Lietuvos mažus nebebuvo, bet aš jau visi jau vaikščiojo, biletai turėjo, kas kam reikia, žinai, ten visi ten tie, tik prasėda prekyba, nebėra biletų viskas. Nu jo, bet tai... Kur kažkas dar nufilmų. O ko tu norėjai? Švogirių kraštas. Nu. Nu, tai čia ja. Šitie nusipirko konservai. Nu, žinai, tik čia Landsbergis nusipirko visus bilietus palibomą 100%. Aš paminu, tada verkiau, kai negavau bilietų. 16 metų buvo šiaip. Ai, mums tada 16 buvo, ne? Nu, aš nepaminu, kada čia va, tas 19 buvo. Tai, na, ir tai. Plėtro, kad anksčiau. Tai 19, tai buvo 19 metų. Ne, ai, čia ne, man. Nu, aš... Ne, tau buvo 20... Palau, kiek, 20, kiek tau metų? Man ai, dabar, tu jo, 19. Man 19 buvo. Sorry, aš... 2-19 jis baigė mokyklą. 19 buvo. Man dabar 27, aš hella old. O. Jo, visiškai. Hello, fellow kids. Henris vyresnis už jį. A, Henris vyresnis? Nu, metais vyresnis. Taip va? Man, tipo, karo, niekada nepasakyčiau. Ne, Henris tai iš nugaros švis. Iš darželio bėgęs vaikas. Ne, nu jo, bet Henris, žinai, jis mažas ir smulkus. Tai. Jo, jo, jo. Taip, taip, taip. Va, taip ir baigiam, liūdnai. Jo, ble. Aš esu, taip, komentaras, aš jau esu maras, kai žvagulis Klaipėdai be kelnių bandė išimti ir bankomato pinigus. Gal jūs galit man paaiškinti tą žvagulio lyką? What the fuck? Tai ten nėra ką aiškinti. Laisvo oro direktorius. Kokiam kontekste? Liūtė, neliūdė. Kokiam kontekste jisai buvo? Aš nežinau, kaip... Ar ten stovintis ten, ar ten kabantis? Man tas klausimas, nes kabantis. Toks nuliūdės. Ir jis turi lakūnę dar. Ai, blema, čia irgi, vat, irgi su tais lykais. Aš visiškai nesuprantu. Žinai, mano draugė yra tame Discord'e, tame garsiam, kur ten visi plėtkina apie visus, ar ne. Ir dabar buvo Rolando Mackevičiaus gimtadienis ir ten, nu, aišku, visa ten, ta, žinai, gritinėlė susirinkusi. Ir visi ten švenčia. Ir vienu žodžiu, tas tūsas vyksta. Jis, vat, nu, tą dieną, žinai, kai jis vyko, ten naktį, jis vyksta. Ir, kruočia, pasirodo... Tame Discord'e pasirodo nuotrauka. Tiesiog, va taip, va, ten yra, jiegi švenčia uždara kompanija, jų ten ta artima kompanija, kažkur uždarai jie švenčia. Jo. Aš, nu, niekaip, nu, nesuprantu šitą dalyką. Bet yra aptarnaujantis personalas. Ir išeina nuotrauka, nėra jokio aptarnaujantis personalas. Ir išeina nuotrauka, kur, žinai, yra sofa, an jos sėdi Katleris, prie jo, žinai, kažkokios dvi panos, ir jis ten vienai panai, nu, ten iš serijos laiko už kojos. Ta nuotrauka yra, va, tiesiog, va taip padaryta, va taip, va, jis tiesiog yra fotkintas, nu, jį galėjo taip nufotkinti, nežinau, tik Mackevičius ir Nainys, nu ta prasme, va, realiai, tik tai tie dalyviai galėjo jį taip nufotkinti. Tuo metu, kai vakarėlis vyksta, išeina va toks lykas, va tokia nuotrauka į Discordą, kad ten, ir realiai matos, kad ten, nu, nes ten story ir viskas. O kaip? Tai aš va po tokių, aš pradedu mąstyti, kaip jie tada... Šitas komentaras būtis Discord'e tavo irgi. Tai aš žinau, ne, tai viskas gerai, bet tai aš tiesiog, man kilo tokios, žinai, nu, čia konspiracija visiškai, kaip, tipo, jie patys feedina tai, įkelia tokių šūdų, patys nufotkina, patys įkelia, kad, tipo, čia paskui, nu, žinai, arba, pavyzdžiui... Ei, aš tikrai bejo, ar jie patys kelia. Bet tai, o tai kaip tokia fotkina gali pasirodyti? Aš manau, kad... Ne, tai persiunčia kažkam, nu, tipo, whatever, tai kol siunčia kažkas pagauna. Nes, nu, aš tik, nes ten tokia fotkė išėjo, kur aš nesuprantu, kaip čia ne kažkuris iš pagrindinių penkių žmonių. Tai ten būna, gimtadienis, ten būna koks pempinių, net, ir ten būna gal 25 žvaigždės, ir būna tokia lygiai tokia borderline, tokia, žinai, kur... Nu, bet va, ten pasitai draugeriai... nebuvo tokių, ten buvo grinai visi, va, pagrindiniai. Ignas Lelys. Ten vos ne, ten borderline buvo tik Ignas Lelys. Tik jisai galėjo nufotkinti. Borderline perikas. Tai vat aš jau toks piktas. Tai aš jau toks piktas. Tai vat aš nesuprantu, tipo, kaip tokios fotkės. Nu, vien žodžiu, gerai, tai Discordas, kadangi jau šitą išgirs, tai gal jie man ir atsakys iš tą klausimą. O dėl žvagulio, žvagulis... Tai aš iškėliau iš tą klausimą, kad Discordas paskui man atsakytų, Laura man perskaitės. Žvagulis taip pat nusifotkino. Ir kažką nusitė. Ne, taip, tai ten, nu, ten tiesiog... Bet... Taip, trys blog. Čia tas pats, kaip tas bičas, kur šitam pakeisnė žiūrėjau ar prieš tam, kur sponsorindo savo fotkę, kur šūnį laiko pakėlęs maiką mašinas. Čia mes šiekėm tam, kurį ištrynėjai. Neįsirašė. Tam, kurį tu ištrynėjai. Taip, žvagulis padarė viską, ką blogiausia. Šik ant tūliko. Ten netūlikas, ten virtuviai.
Ai, ten virtuvė. Ten jo virtuvė yra. Ten virtuvė. Man ten yra, tai ten netulikas? Man baisiau, kad tas bičias, kuris turi pinigų, tokią virtuvę įsirengė. Šiaip jo, iš tikrųjų virtuvė yra tragiška. Aš galvoju, kad ten nėra kaimo tulikas. Kur su klijonkė apklijuota kažkas. Tai va, tam ir esmė, aš galvoju, kad ten kaimo ant tulikos sėdi ir knapsis ten nuliūdis guli. Ne. Ir dar pisti cigariuką laiko ir fotkinas. Čia va, irgi viskas, kas blogiausiai sudėjo vieną. Taip. Ir iš karto, aišku, nusileikino intiką, nes jis sumaišė, ar jis kažką mūsintė, ar kažkas paprašė. Ne, aš nemanau, kad jis jiems pasakė, davai, atsiuspinu savo, kokią paną parašė, atsiuspinu. Jo, gražesnį paną. Jo, gražesnį paną. Jo, palibom jam, tai ten... Nėra saugiklio, žinai, tipo... Jam nesvarbus, tai jau vis tiek karjerą padarys, nebesugadinsi. Šitas, kur jį parašo, e-mail Afrikos printas, davai, varom. Jo, gerai, davai, aš dar nesilankiau Afrikoje, tai galim varyti, važiuojam. Bet šiaip paskutiniu metu iš tos pusės labai daug pagausėjo, nu ką, daug du Savicko. Kur čia ne mano? Average Z. Ne, nu tai kaip, Average Z. Tai kaip, tai ne, tai buvo Karolinos, paskui buvo šito. Dabar, nu tarsi, tokio tipo, taip, tokio taip. Tipo turinio, vadinkim, tai tikrai atsirado pastarojo metu taip iš niekur daugiau negu... Jie Gelavičiūtė pati įsikėlė. Ne, nu tai ta, žinai, pati įsikėlė, nu ten nesvarbu. Bet man pati geriausia kličkė yra Average Z. Tipo, kur, nu man... Man šitas įgiržiau geras. Aš vis laik pamatau, man visą gyvžiangęs įma, kur pamatau tik, kad Big Z dalyvaus varžy... Visą laiką galvoj persiūrė. Very average Z. Very average Z. Na, aš pasirenka, kaip aš reka yra, tai žinai, ten... Nu jo, jo, tas tiesa, taip kaip... Mastelis. Kaip sakėjai, ten tų kovotojų, žinai, tokia, bet nu vis tiek... Bet bendram vaizdė už to Bet dabar tai nebegali žmogų rėžėti rimtai. Jo, ne, viskas, absoliučiai, jis visiškai manas... Tipo... Jis man gali dabar aiškinti fizinę kokią teoriją, ten nežinau... Aš... ne, aš tiesiog... Visiškai teisingai. Aš nebetikėsiu, jo, viskas. Taip, visiškai teisingai. Jis tiek žinai daugiau negu jis. Aš žinau. Jo, susigadina, tiesiog savo reputaciją, taip, nu jo. Oi, blėt, po šito jau čia mažai kur benaisi mane. Ai, nu, bet jis dar paskui dar nusifotografavo ir nusifilmavo skečią su mūsų jau minėtu Oskaru, tai, nu, kas? Tipo, Savickas. Rimtai? Taip, jisai yra skečia, nu, aš jį vadinu labai, taip, labai gerai. Liberaliai vartoju žodį skečias, nes ten labiau šūdų krūva, bet ten sporto klube, kur... Gerai, nežiūrėsiu. Žodžiu, yra jo profilyje, jisai su Average Z turi video, ir dar plus Average Z turi fotkę, kur jisai su šito narcizo apranga. Nu, ta prasme, tokia nepyka turi. Tai va, kalbam vis laik savokom, tokiam užuominom. Ne, nu, tai viskas aišku. Ja. Bet aš tiesiog sakau, kad tai bendrai, vat jau po šito, tai jau reputacijos ten tikrai jokios nėra, sorry, tipo visiškai. Jaučiau Discordą dabar išgirdo, ką mes kalbam ir jaučiau dabar Discordą ten. Jau dabar, ne, man tas greičiausiai netgi ištrins šitą epizodą, bet Discordas vis tiek atsakys iš tą klausimą. Ne, man keičiausiai buvo, kad mes esam Discord. Buvo paminėję. Mums buvo paminėję. Turbūt dėl to, kad kalbėjot kitokiuose pasikalbėjimuose, ar ten kur nors, ne? Ne, dėl komunijos. Per kokiu kontekstu? Man rodos, kad buvo ir su tik tais iš podcasto. Ir buvo ir komunija irgi. Nu, aišku, ir ten tie. Taip, kad reikia progą pasinduoti. Mes turėsim didelį renginį, birželio 19, kablį Vilniuje teikit ir Kaune 25.jazz. Taip. Čia taip daro krizirija. Tai jo, gerai. Šitą į pradžią reikia dėti tokią. Tai gerai. Aš to pačioj pražiūrėjau. Tai va. Sponsored post. Ok. Ir viskas, ką žinau. Nukilinu pokalbę, ne viskas jau. Nukilinu pokalbę. Gerai, tai įsirašėm pradžią dabar. 20, ja, būtų buvo 3 valandų, jeigu būtume sudėję. Jo, mes 3 valandas šiaip iš tikrųjų. Reikės kokį kartą, kitą kartą reikia daryti ilgiausią kokį. Maratoną, kur. Maratoną. Jūs su Kutleriu labai ilgai rašėt. Ir visas podcastas žiūri geras. Nu, va, kaip ačiū. Tai kameras spisa irgi. Tai kameras spisa vėl. Ai, nežinau, aš klausiau per... Nu, va, man labėt. Aš klausiau per taip, Spotify. Taip, aš, nu, tipo, tu negalėjai peik. Čia yra podcastas, čia nėra... Ne, aš taip klausau, tai yra nemokama podcastas. Tai yra klausau per Spotify, visų pirma. Nes aš vedžioju šunį, ir tai idealus laikas klausyti, nu, knygos arba podcastą kokį nors. Tai šitas podcastas niekada nebuvo kurtas su intencija, jog jis bus darytas video podcast. Taip, bet jūs, kai jau išėjot su video, turbūt susilaukite daug kritikos, ne, čia, ane, ar ne, kad ten... Ui, pilna. Čia kamera neveikia. Jo, ta neveikia, pakoreguokit spalvą. Ne, šiaip čia būna prašo konstruktyviai normaliai, ten sako, hebra, žiūrėkit, gal taip pabandykit, nu, okei, bet kai būna ką čia, blėt, per nesąmonų, blėmo, mes tosiai iš savo lėšų, iš savo čia bandom kažką... Jo. Ir tai čia pas jūs yra daugiau equipmento nei pas mane. Nu taip, čia yra... Užgyventa. Čia yra 5 kameros, aš dabar matau 5 kameros. Bet žinai, su ta negali filmuoti. Nu nesvarbu, kameros yra 5, tai čia šiaip kompai. Šito ne, bet atsižvelgiam. Vis tiek jis čia. Bet atsižvelgiam, tarasme...
kažkas rekomendavo, kad garsą sutvarkyti. Ten vieną programą, Leviator, ar koks ten. Gal kas nors yra rekomendavęs, kaip neištrinti serijos ir rašyti? Eik nafui, gerai. Eik nafui. Kas, mes ieškom, kas galėtų Pauliau, hei, Pauliau, hei, Pauliau, eik ten nafui. Jie mokėtų neištrinti epizodą. Dar prieš tai norėjai apie Alex Monaco kažką pasakyti. Ar nebe toks kėdas. Ar jau nebe toks kėdas. What? Tai norėjau, jisai čia tas motivatorius kalbėtas. Tai, turi knygą nusipirkęs? Nelaimingi ar kokie ten šunsnukai? Ne, jisai dabar visai aktyvus pasidarė socialiniuose tinkluose, tai manau, kad man visai tas pakeliui yra turinys, tai tiek, kas tik norėjau pasakyti. Kažkoks motivatorius, kalbėtojas, motivacinis kažkoks ten bišas. Tai tik tiek. Ei, o kada tu savo merčą pradėsi leisti? Ar tu jau leidi kažką? Nežinau, ne, neturiu šiokio merčą. Na, aš nežinau, kad man susigalvoti reikėtų kažkokį dizainą, jūsų tas kautas, man tas jūsų blizonas patinka. Ir ateis dar vienas dalykas greit, bet duosim Patreonam, bet nesakysiu kas. Gerai. Tai vat, o aš blizonas... Jis nesakia paslaugį išlaikyti, beje, taip nedarykit. Tai šiaip per lausikiai dalykai. Bet taip negalim daryti, tai kenkia vyro organizmui. A, nu, čia tas pats kaip variklį užvestum, tu jį tada išjungtum jį. Negalim taip, jis genda. Negalima taip. Turi iš polieto taip. Jis genda. Čia savęs apgaudinėjimas, ne? Ja, jeigu jau varai, varyk iki galo, tai esmė. Nu taip, teisingai, visiškai teisingai. Tai va, ką norėjau pasakyti Patreoną, tai turi duoti pitaką, kad paskui gautum tą, ką mes tau duosim. Nu, žodžiu. Ir nežinai, ką gausi dar plius, labai gerai. Intrigėlį. Nu, žinai, svarbiausia, kad... Nu, kaip sakoma, nei kart nefylė mane. Kaip sakoma, Tik vieną kartą šiandien nuvylė Matas. Kaip sako mano senelis. Kaip sako tavo senelis. Ne, aš nežinau, čia būna. Kaip sako mano senelis ir ten turniausia. Ir tokia visiška nesąmonė. Taip. Nu, kaip mano laikais, tai mes per pirmą kartą įrašydavom radio laidas. Man atrodo, taip sako. Gerai, jau čia šūdai eina paskutinės 5 minutės. Gerai, ačiū, kad atvarėjom. Tai ačiū, kad pasikvietėt, ačiū, kad įrašėm 2 podcastus. Vieną... Dar neįrašėm, dar liko tą mygtuką paspausti. Oh my fucking god. Gerai, kad. Davai, iki.